Nu, va, pirmas dalykas, ką iš karto norėčiau nuo ko pradėti, dėl ko į tave kreipiuosi. Iš tikrųjų, dėl to, kad laikau vienu rimčiausių žurnalistų, kas rašo kriminaliniam temom, dėl to, kad tu atskleidi iš visų pusių. Tu parodai nusikaltelį tą vadinamą, tu parodai pareigūną, tu parodai situaciją iš visų pusių ir tada skaitytojas ar žiūrovas jis gali pats susidaryti savo nuomonę, žinai. Kiti žurnalistai, dauguma bent jau žurnalisto, ne, jie iš tikrųjų, aš jų nepavadinčiau žurnalistais, jie yra tokie kaip raštininkai, ne, kaip sekretoriai. Nes jie turi kažkokius pareigūnus, iš kurių nuolat gauna einamą medžiagą, sulaikėm tą, padarė maną, žinai, ir jisai su juo nenori pyktis. Ir jis nenori daryti įvaizdžio blogo teisėjas saugai, ar kažkokio nepatogaus tyrimo parodyti. Ir tokiu būdu tarp jų susiformuoja santykiai, kad jisai priklausomas nuo to teisėjas saugininko. Ir jis visada pūsti iki vieną pusę, suprantat? Tai vat... Dėl to ir tų pačių žiūrovų, bet rekomenduočiau, kad tavo būtent žiūrėti, nes tada galima susidaryti objektyviausią vaizdą. Tai va tas vat, ir įdomu. Ir taip ir turi būti, nes klasikinė tikra žurnalistika, jinai tokia turi būti, aš bent jau taip suprantu, ar ne? Tai vat pasikviečiau, nes noriu pakalbėti trim temom. Tarsi trim temom, iš tikro viena testinė tema. Viena tema tai nuolat per televizorių dabar, kad linksniuojama vat, jaunimo vartojimo problema. Ne? Aš 20 metų, jo, aš 20 metų atgal tais pačiais narkotikais susiminėjau, per žinias tokių dalykų nerodė. Jeigu tai būtų parodė, tai aš tą pačią dieną būčiau uždaręs visus taškus, nes ta prasme, nu tai neįtikėtina būtų. Ir paaiškinsiu, kodėl taip yra. Antras dalykas, paaiškinsiu, kodėl teisėsauga yra labai stipriai prisidėjusi prie to. Čia nereikia suprasti tiesiogiai, kad sėdi kažkoks policininkas krūmuose, gauna jisai kyšį kažkokį ir jis to taško neuždaro. Tai taip neveikia. Tai veikia daug sudėtingiau, daugies sluoksniau, bet kai paaiškinsiu viską suprasit ir net paaiškinsiu tada būdus, kuriais turėtų tai būti sprendžiama. Ne? Ir trečias dalykas, kad aš pavyzdžiais galbūt net papasakosiu ir apie tą bylą, už kurią aš sėdžiu, ir papasakosiu apie tą bylą, kuri šiuo metu man pateikta ir kur aš nesuprantu iš visko, kuo aš kaltinamas ir ką aš padariau. Tai va, tai kad būtų aiškiau, kaip visas tai veikia. Tai va, pirmas dalykas dėl jaunimo vartojimo. Žiūriu per televizorių, sako, va, mes padidinsim patrulių kiekį. Kuom patrulių kiekis surišta su jaunimo vartojimo problema? Patrulių kiekis, jisai drausmina chuliganus, jisai drausmina tos žmonės, kuris, sakykime, prisigėręs ar apsivartojęs, daro kažkokius viešosios tvarkos pažydimus, ane? Jisai apsaugo visuomenės rimti, kitaip sakant, bet jaunimo vartojimo tai niekaip neįtakoja. Tada sako, oi, čia reikia dar kažką griežtinti. Ką griežtinti? Lietuvoj didžiausios bausmės visoje Europoje už narkotikų prekybą. Didžiausios, jos yra drakoniškos, tokios pat kaip Rusijoje ar Baltarusijoje. Kitas dalykas, kad gali kažkas sakyti, oi, tai ten tokioj vakarų šaly ar tokioj irgi duoda ten 15 metų. Tai 15 metų duoda už labai didelį, pavyzdžiui, kiekio prekybą. Pažiūrėkim, ką reiškia Lietuvoj ir ką reiškia išsivyščiusioj šaly labai didelis kiekis. Jeigu jis Ispanijoje vežė 100 kg ar toną hašišo, tai yra labai didelis kiekis ir jis gali ten teoriškai gautų 14 metų. Lietuvoj hašišo kiekis, pavyzdžiui, bus parašytas labai didelis 100 gramų. Kiekvienas, kuris rūkės hašišą, jisai supranta, kad 100 gramų tai reiškia, kad susirinko draugų grupę, nežinau, ten su žmono mane, ant dviejų mašinų, nuvažiavo į sodybą penktadienį ir grįžt sekmadienį. Ir jie per tą savaitgalį surūkys tą 100 gramų hašišo. Čia yra toks kiekis, suprantat. Ir esmė kame, kad prie viso to dar tas, kuris nueis pas prekeivį ir nupirks ir kartu rūkys. Juridiškai Lietuvoj jis tampa platintoju. Ne vartotojų, ne dar kažkai, jis tampa platintojų. Ir jam eina 15 metų. Žmonės to nesupranta. Ir dėl to, kai jums politikai šneka, reikia didinti, reikia... Pas mus daugiau nėra kur. Europa neleis didinti, nes čia yra maksimum. Na, kiti politikai sako, kad reikia legalizuoti, pavyzdžiui... Tai vat, jo, tai aš suprantu, dėl ko jie šneka. Dabar Lietuvoje, pavyzdžiui, irgi mačiau, kai vyko diskusijos per televizorių, kad reiktų legalizuoti ir ten vienas prokuroras pasisakė, kad tai niekas tų vartotojų nesodina, absoliutus melas. Aš sėdžiu, pilnas kalėjimas yra žmonių, kurie yra vartotojai. Tai yra 259 dalis turėjimas savo reikmėm.
Vartojimas tai nėra, kad paėmė tau iš kraujo, ištraukė, kad tu esi pėtsakus radę. Vartojimas tai yra tada, kada tu turi kišeniai savo reikmėm. Ir kažkodėl tas prokuroras gal įsivaizduoja, kaip turėtų būt, kad atėjo pas prekeivį vartotojas, ane, ir kaip vištukas iš to delno palėsė, ir jis rankom nelietė, va taip rankas palaikė už nugaros, ane, ir jisai pavartojo, ir nuėjo patenkintas. Taigi nebūna, žmogus ruošiasi vakarėliu kažkiam, jis nusipirko, įsidėjo kišenę. Nuo to laiko, kada jis įsidėjo kišenę, iki to laiko, kada jisai suvartojo, jisai patenka pagal 259 straipsnį, remaina iki 2 metų. Jeigu jisai jau yra papuolęs, jeigu jis yra turėjęs reikalų su teisėsauga, nesvarbu, net apgailėti nuo kiukingų, jeigu ne teisėsaugininkas yra, kuris užsisėdęs ant jo, jis nori pakenkti šeimą, jis, gal jo tėvas politikas, ir jis nori tam politikui kast, ane? Jam iki 2 metų. Tai ir tokių pilni kalėjimai. Tai vat apie tai ir kalbama Laisvės partija ir nori, aš kaip suprantu bent jau, kad tuštint kalėjimus, kur neturi tas žmogus sėdėti, jis nieko iš vis nepadarė. Dabar pagrindinis dalykas, ane, kodėl, kodėl tas vartojimas dabar problema tokia, kad verta rodyti per žinias, ane, būtent jaunimo akcentas. Prieš 20 metų to nebuvo. Kodėl? Vienas vienintelis dalykas yra kaina. Nereikia nieko šnekėti apie tai, kad ten mes jaunimą ten drausminsim, ten kuprinės purtysim. Aš buvau paauglys, tu buvai paauglys ir pareigūnė buvo paauglys. Jokio paauglio draudimai nedrausmino, jokio jį kaip tik dar labiau vilioja. Kiekvienas paauglys yra maištinga siela, jisai nori laisvės, jis nori veiklos, jis nori judės, jis nori pakeisti pasaulį. Ne? Tai neįmanoma jį kažkokiu būdu apriboti, apart švietimas, aiškinimas ir galimybę finansiškai nusipirkti. Ir dabar įsivaizduokit paprastą pavyzdį. Ne? Prieš 20 metų, kad aš buvau laisvėje, ne, žolės gramas kainavo 40 litų gatvėje. Ne? Alga tuo metu buvo 400 litų. Reiškiasi, tu už visą algą galėjai nusipirkti 10 gramų žolės, viso labo. Analogiškai su bet kuo kitu, ten kokainas, ane, jis kainavo 200 litų, o alga 400 litų. 2 gramai kokaino viso labo. Tai dabar įsivaizduok, dabar tas tėvas ar mama gauna algą, jinai perka valgyt, perka rūbus, sumoka mokesčius, benziną pilasi viską ir kiek lieka vaikui duoti pinigų kišenpinigių. Duos litą, duos 2 litus, ane, į dieną. Reiškiasi, tas jaunuolis, jis turės visą savaitę taupyt, tada savaitgaliu atėjus su trim draugais susimest, ir nusipirkti tą gramą žolės parūkyti. Tada jis sako, jis parūkys tą gramą, pavalgys picų, suvalgys šokoladuką, pažiūrės filmą, visi pasijuoks, gerai išsimiegos ir prasidės kita diena. Problemos tame nebus. Ir kai jisai suauks ir kai jis jau pats uždirbinės pinigus, jisai galės pirkti, ką nori, bet jis tada jau bus subrendęs protiškai ir jisai spręs, ar jam to reikia, ar ne. Ir pilna yra tų pačių politikų, pilna tų pačių teisėsaugininkų, kurie tą praėjo. Jie buvo paauglėje, rūkė žolę, jie valgė picą, jie juokėsi, žiūrėjo filmus, bet kada jie suaugo ir jie jau gali tai pirkti, jie yra subrendusio proto ir jiem to nebereikia. Supranti? Dabar, jeigu žolė kainuoja 10 eurų, o tėvų alga 1000 eurų, jis gali 100 gramų nupirkti. Reiškia, 10 kartų didesnė perkamoji galia tampa. Ne? Automatiškai jisai gali daug daugiau, automatiškai jisai gali jų tai pradėti vartoti sistematiškai ir automatiškai tai tampa problema. Va čia yra pagrindinis dalykas. Visa kita yra nesąmonės tų žmonių, kurie nesupranta, kas vyksta. Klausimas, kodėl esant didžiausiam Europai bausmėm už platinimą, ne, esant visiškai nesąmoningai surašytėm įstatymam, kur parašyta disponavimas, supranti, disponavimas, vat mes sėdėm, ne, aš iš kišenės ištraukiau, ką numečiau ant stalo, kažkas manis paklauso, o ko čia sėdė, ai, tai mes su Dainim planavom parūkyti, o, nu tai Dainius irgi disponavo, jūs abu disponavot, Lietuvoje tokie įstatymai, supranti, ir mums gali pritaikyti abiem jau tą straipsnį. Tai esmė tame ir yra, kad taikymas yra prastas, bausmės didžiausios, sodinami yra vartotojai, ko nėra niekur Europoje, bent jau aš tai negirdėjęs, ne, ir kainos nedidelės. Taip neturi būti Baltarusijoje kainos, tai 10 kartų didesnės, ane? Nors viskas kita irgi taip pat presuoja žmonės. Klausimas, kodėl? Ir va čia mes daisim iki teisėsaugos indėlio į tai, ane? Ir dabar koks teisėsaugos indėlis?
Dėl ko, tai kas pagrindinę kainos dalį sudaro? Žinai, kažkas ginčysis, ai, tai anksčiau buvo sienos, reikia pravežti per sieną. Gerai, tai procentaliai kelia kainą, ne? Procentaliai ne kartais, ne dešimtim kartų, procentaliai. Gerai, kitas sakys, ten gal sunkiau kažko gauti. Nieko, visiškai tas pats, viskas. Buvo realiai tik tai, kad sieną reikia kirsti, atėjo pravežti ir sumokėti kurieriui, viskas. Tai pagrindinis dalykas yra įdingai taikomi tie vadinami, aš nežinau, kaip čia juos pavadinti, mafijos įstatymai. Ne? 2000-ųjų pradžioj, čia aš nesimsiu spręsti, žinai, ar čia teisingai, ar ne, čia kada priiminėjo, bet aš atsimenu, kaip buvo, kad per televizorių šnekėjo tuo metės generalinis, žinai, kad reikia Lietuvai priimti italų, vat, pavyzdžiui, tuos antimafijos įstatymus, kad atleidinė žmonės nuo atsakomybių už tai, kad jie ten gailisi, bendradarbiavo ir taip toliau. Tuo metu, tai gal buvo tai reikalinga, ne? Gal buvo tai reikalinga. Ar buvo didžiulės gaujos, kur reikėjo atskleisti visokie nužudimai. Taip, tu prasme, žinai, visai kita situacija. Dabar to nėra. Vat aš apie savo būsį bylą pasakus, jums vaikščiodavom su pistoletais ginkluoti, dar kažkas, tu prasme, tai visiškai kitas pasaulis negu yra dabar, ne? Bet tas įstatymai, va šitie mafiniai, ne? Taikomi kairiai, dešiniai visiems šeilės. Supranti? Ir ką tai daro? Sukuria sluoksnį žmonių, kurie tuo piknaudžiavo iš teisės saugos pusės. Jie susidaro iš trijų kategorijų, aš salginai pavadinčiau. Tai yra korumpuoti, ane? Bet jų mažuma. Tai yra nekompetitingi, jų labai daug ir jiem labai patogu. Šitie statymai paaiškinsiu vėl, kaip tai veikia. Ir trečias sluoksnis, pavadinčiau fanatikais tokiais, žinai, kurie tiek įsitikinę kovą su nusikalstamumu, kad jie patys visą laiką vaikšto ant ribos ir labai dažnai peržengia leistinumo ir nusikaltimų, kaip čia, užkardimo tas ribas, patys darydami nusikaltimą, bet save pateisina, kad ai, darau dėl to, kad aną pasodin, žinai. Ir va šitie, va, tokie ir nekompetitingi sudaro tą liūto dalį, žinai, kurie neteisingai taiko tos mafijos įstatymus, antimafijos, kaip jos pavadint, ir tokiu būdu sukuria didžiulis sluoksnį žmonių, kurie tuo piknaudžiavo iš nusikalstamo pasaulio. Ir tada galima sakyti, o, tai kaip čia Lapinskas pasako apie nusikalstamą pasaulį. Stop. Reikia atskirti vieną dalyką ir nevadint to, žinai, kaip būna žurnalistai, o, laikosi paniatkių ten, žinai. Tai pradėkim nuo to, kas iš vis žodis tos paniatkės, ne? Tai iš rusiško žodžio paniatė, ne? Tai kas iš vertus yra supratimai. O kas yra supratimai? O tu supranti, aš suprantu. Tai reiškia, kad tu viduj supranti. Tai aš pavadinčiau sąžinę. Tada būtų labai paprasta žmonėms suprast. Ir sąžinė labai paprasta. Kada nors ir paradoksaliai skamba, bet sąžininkas nusikaltelis daro nusikaltimą, jisai jį daro protingai ar ten kvailai, nesvarbu, bet jo tikslas yra toksai, kad nepapult, bet jeigu papuls, jisai žino, kad reikia sėdėti. Ir kiek sėdėti. Ir ką tada jis daro? Jisai kainą pastato tokią, kuri verta jam sėdėti. Kada nesąžiningas nusikaltelis, kurių negerbė nei teisėsauga sąžiningai dirbanti, nei sąžiningi nusikaltė, jeigu taip galim pavadinti, ar ne, jie nusispjautų viską. Jų vienintelis dalykas yra pelnas. Jie priduos, parduos, išduos, pakiš, primeluos. Vienintelis dalykas – šiandien uždirbti. Automatiškai net nesiruošia sėdėti. Jis net nesiruošia sėdėti, nes ruošiasi pasinaudot korumpuotais, nekompetitingais ir fanatikais. Teisės saugos sluoksniuose ir savo pritaikyti va tuos įstatymus. Jis iš karto, darydamas nusikaltimą, pradėdamas prekiauti, jis jau turi planą. Ir tas, kas tada atsitinka? Atsitinka tai, kad jis, kadangi neplanuoja sėdėti, jisai uždirba tiek, kiek jam tuo metu reikia. Sąžininkas nusikaltelis jisai planuos, taip aš dirbsiu, sakykim, sąlyginai kelis metus, paskui sėdėsiu 15, už 20 metų sroką, tai man reikia padaryti tokią ir kainą, kad man tai apsimokėtų, bent jau kaip paprastam atlyginime, žinai, o jeigu pasiseks nepapul, tai iš vis gerai bus, žinai, vat logika tokia. O nesąžininkas nusikaltelis taip nemasto. Kaino narkotikų nukrenta iki tokio lygio, kad narkotikų prekeivis uždirba tiek pat, kiek eidamas į darbą, į kebabų kioską, lipdyti kebabų, supranti? Tik tai kebabų kioskė jis nerizikuoja nieko, o čia rizikuoja, žinai. Ir vienas toks atsiradęs tarp 10 sąžiningų, sakykim, tų nusikaltelio, ne? Jisai numuša kainą, nes tie 9 nieko nebeparduoda, nes visi perka pas tą, kuris 10 kart mažesnę kainą siūlo. Vat kame visa esmė, kodėl atsirado šita problema, kodėl kainos nusiritusios iki tokio lygio, kai viskas užspausta, užgriežtinta iki maksimaliai. Dėl tų... Tada dar yra kokybė.
Tai procentaliai, tai procentinės tik dalis, supranti, tai kainos įtakai turi tik procentinės dalis, o mes kalbam dabar apie kartus, kiek kartų pakyla ir aš matau, nu, gyvenime, supranti, aš ir gerai mokiausi, aš suprantu, kaip tas pasaulis dėliojasi, aš jį matau, aš sugebu analizuoti informaciją ir aš matau, kas vyksta ir dėl ko tai vyksta. Ir gaunasi, kad, žinai, kažkas sakys, aišku, tas, kuris teisėsaugis nekompetitingas, kuris korumpuotas, kuris tas, kaip sakiau, fanatikas, žinai, jis sakys, ką tas Lapinska šnekas, kaip tik nori, kad, žinai, narkotikai daug kainuotų, kad prekyvi daug uždirbtų. Palauk, prekyvis uždirbs tiek pat. Jeigu pasiai kainuos daug, bet pirks mažai. Bet tada pirks tik tai tie, kurie turi pinigų, reiškia, dažniausia bus suaugę žmonės, nes jie uždirba pinigus. Bet su vaikais problemų tai nebus, nes jie tiek pinigų neturi, paprasčiausiai. Tai vat tam reikalas nėra pasaulio šalis, kurie nebūtų narkotikų. Indonezijoje žudo už narkotikų prekybą visus iš eilės gatvės sušaudo, ne? Bet jie yra. Tai lygiai taip pat ir čia bus, o šaudyti Europą neleis. Nu ir vėl, žinai, tai vat vienintelis dalykas, ką galima išspręsti, tai ne tai, kad jų nebūtų, tai, kad jų vaikai neįpirktų. O tai, kad vaikai neįpirktų, nustokit visiems iš eilės taikyt, naudot tuos prieš 20 metų priimtus antimafijinius įstatymus. Ir dabar, vat kaip tai naudinga ir kaip tai veikia, ne? Dabar įsivaizduok, korumpuotų pareigūnų, aš net neliečiu jų nedidelį dalis ir nu, klasika, ten kažką papirko, ne, jisai stoguoja, nes kas yra stogavimas? Stogavimas tai reiškia tada, kada tu papuoliai, su visais įrodymais tau viskas, kryžius, tu sėdi, bet tu nesėdi. Tai va čia ir yra stogavimas, ne? Tai vat korumpuotas, tai jisai gauna pinigus, jis gali giminystės ryšiais būti susijęs, ne? Jis irgi korumpuotas, jis gali seksualiniais santykiais būti susijęs taip pat kaip ta byla, kur tu rodėjai per televizorių, ne? Atvejais tiksliau, ne byla, kaip prokuroras su tam vaikinu, ne? Tai jeigu jie taptų pora, įsivaizduok paprasta situacija, tampo pora, ten meilužys, nu, sąlyginai svarstykime, ne? Tai tas prokuroras tada jo čia būtų pora, ne? Jis jo taip lengvai neatiduotų, jis jį gintų, dangstytų, dar kažką suktų savo prieinamom priemonėm, bent jau didžiausia tikimybė, kad tai būtų, ne? Tai vat tokiu būdu, pavyzdžiui, kaip suveikia korupcija, mes visi suprantam. Dabar, kaip suveikia nekompetitingi pareigūnai, ne? Nekompetitingų pareigūnų labai daug. Ir jų problema tame, kad jie nemoka dirbti, jie nemoka rinkti įrodymų, jie nemoka statyti bylos, jie to nemoka. Supranti? Ir jiem labai paprasta ir lengva naudojantis tais įstatymas kurpti bylas. Kaip tai vyksta? Dabar įsivaizduok paprastą situaciją. Kada pas profesionalų pareigūną papuola informacija, jis iš kart ką pradeda? Ją tikrinta, ne? Jisai pradeda sekti, stebėti, rinkti duomenis, dar kažką. Nekompetitingas pareigūnas, jis nesivargina to daryti. Jis čiumpa žmogų, jį uždaro ir sėdi alų geria savo sodybai. Ir laukia, kol to žmogus į kažką durs pirštu. Tam žmogui sukūrėmos stresinės sąlygos, dar kad kalėjime būtų, dar kad jį papresuotų kažkokie vietiniai ožiai ten, kurie dirba ant teisės saugos paslapčia, ne? Nors plėšosi maikė, kad dėšo strekai dideli, žinai. Ir kas gaunasi? To žmogus gaunamas įtampą, jis pradeda galvoti, gal rimtai jam kažko pasakyti, gal kažką net pakišti, jeigu jis neturi ko net pasakyti, ne? Nes jis tame mato išeitį, nes tą išeitį jam sufliruoja tas pats pareigūnas ar prokuroras, kuris susijęs su jo sulaikymu. Tada jis durė pirštų į kitus žmonės, tada įmami tie žmonės ir vėl tas pats naudojama, vėl durėma pirštų į kitus žmonės vėl ir taip, kol nustoja jau badyti pirštus, nes visus išbadė, ką tik gali, supranti? Ir kas tada atsitinka? Tada atsitinka tai, kad tas nekompetitingas, jisai vaikšto tiesiog nuo vieno pas kitą, atikrai dėmesį, kad iki šiol Lietuvoje nerašinėjamos yra apklausos. Kodėl? Nekompetitingiam nepatogu, lys visi jų galai ir jie lieks iš darbo kaip kulka iš vamzdžio, supranti. Tai jie visi kiša pagalius į ratus, kad to nebūtų. Visada kišo. Prieš 20 metų kišo ir dabar kišo. Tik dabar diskusijų nėra, bet jas būtinai turėtų pakelti iš tikro teisingų ministrė. Nu, bet aš apie tai vėliau papasakysiu. Ir esmė kame, jis tada pradeda vaikščioti nuo vieno pas kitą. Nes kadangi, kai žmonės kalba tiesą, jų parodymai visada sutampa. Kada žmogus meluoja, jie visada nesutampa. Jie nesutampa detalėse. Esmė gali sutapti. Ir kai jie nefilmuojamas daro apklausas, ką jie daro, jie uždavinėja menamus klausimus. Tu visada supranti, ko iš tavęs nori. Tu visada supranti, kurią pusę tave stumia. Supranti? Ir tada gaunasi žmogus, užtenka tik tai noro. Tik tai būti nesąžininku, kuriam nusispjauti viską, kuris pakiš bet ką, kad tik išeita, ne? Ir viskas, jisai žinos, ką sakyti, ant ko sakyti, kokią formą sakyti, nes tai jam bus perteikta užduodant menamus klausimus. O kad buvo užduodami menamus klausimus, niekur nefiksuojama.
Nekompetitingiam tai patogu. Nesąžiningiam nusikaltėliam tai patogu, nes jisai iškart žino, jis pradėdamas prekiauti už kapeikas, jisai galvoja, taigi aš nesėdėsiu, tą priduosiu, tą pakeisiu, tą apmeluosiu ir viskas bus gerai. Supranti? Ir dabar fanatikai. Fanatikai tai yra kaip ir šnekėjo mane, jų kame irgi problema. Žiūrėk dabar, užsuka didelę bylą. Sąžiningas pareigūnas, viską, bet jis fanatiškas. Ne? Pradžiai sąžininkas, pavadinkim. Jisai pradeda sulaikinėti, ten kažką sulaikė, vieną, antrą, trečią, 25, kažkas davė parodymus, ten lelelė, jisai viską lipdo ir tam, kam davė parodymus, jisai paleidžia. O žmogus, pavyzdžiui, gyvenime nieko nedaręs, tik prekiavęs narkotikais, jis atsiduria laisvėje. Jis atsiduria laisvėje, vyksta didelė byla, didelis bylos vyksta metų metais. 5 metus, daugiau, įsivaizduok. Tas, kuris laisvėje ir ant jo šnekų pastatyta byla, tas sąžiningas iki tol buvęs pareigūnas, jisai visaip suinteresuotas, kad tas savęs nesukompromituotų. Nes tada sukompromituojamas tyrimas, tada visi išeina į laisvę ir tas tampa nuliniu. To pseudo pavadinkim liudytoju. Ane? Ir kas atsitinka? Tas liudytojas, kadangi nieko nemoka apart prekiaut kaifu, jis toliau išėjęs prekiauja narkotikais. O tas pareigūnas, kuris dar vakar buvo sąžiningas ir jis nuoširdžiai tyrė nusikaltimą, jis pradeda jį dangstyti naujose bylose, kuris yra papuola. Supranti? Kur kiti pareigūnai čiumpa, tas atvažiuoja į pasiemą visada. Supranti? Ir o tas išėjęs jaučia jo stogą ir va tuos 5 metus, kol kabės kažkokia didelė byla, jisai 100 bylų gali dalyvauti ir visur jis bus liudytas, visur bus išsuktas, visur jis nekaltas, nieko jis nežino ir taip toliau, kad jis nesukompromituotų to tyrimo. Ir automatiškai visus 5 metus, kas jis bus priekeivis gatvėj ar organizatorius kitų priekeivių, kuris sakys, hebra, viskas gerai, aš turiu stogą ir mūsų nieks nelčiups, o jeigu ir pačiups kiti, mūsų ištrauks. Ir gaunasi tiesioginio korupcinio ryšio, nėra, pinigų nedavė, nieko. O dengia lygiai taip pat ir dar efektyviau. O kas po to, kai jau, tarkim, byla ta baigsis? Ar jį pasodins, galbūt kitoj byloj pagavė, kitam? Nepasodins. Tai va tam ir reikalas. Daugybė yra bylų, net ne narkotinių. Kada yra tariamasi su prokurorais. Čia va antras dalykas, kaip pirmas dalykas, ką reikia padaryti būtinai, tai apklausos, bet kokie prokuroro apsilankymai, bet kokie pareigūnų, operūtų, vadinamų kriminalistų, kaip jie dabar vadinasi, apsilankymai, turi būti filmuojami. Kalėjime padarė be problemų. Tu pareigūnas atrakinai kalinio kamerą, įsijungi registratorių. Viskas, problemos dingo. Nėra konfliktinių, tų ne konfliktinių, o kaip jos ginčytinių situacijų, ne? Nes, va, registratorius nufilmuvo ir viskas. Įėjo pareigūnas į kalėjimą pasulaikytąjį, jokia apklausa, joks apsilankimas kabinete neturi būti be vaizdo filmavimo kameros, kuris filmuoja vaizdą ir garsą. A ne? Viskas, problema dings. Nebebus menamų klausimų, nebus derinimų, nebus gazdinimų, nebus įkalbinėjimų, fiktyvių įkalbinėjimų, supranti? Lygiai tas pats su prokuratūra. Klausimas, kada, kas yra, kokia tarnyba tikrina prokurorų sandėrius? Aš nežinau. Aš klausiu savo advokatės, jis sako, aš nežinau. Sako, gal STT, gal kas? Palauk, STT tada tikrins, kada ateis kažkuris iš sandėrių dalyvių ir sakys, aš daviau pinigus, aš vat tą papirkau. Nu, jis nesakys, nes jam neapsimoka. Jis tylės, viskas, STT neturės kam girti. O kodėl prokuroras daro sandėrius? Kodėl krūvos atveju, kada aš net nekalbu apie verslininkus, kurie papuola ir paskui padaro jos liudytojais ten dar kur nors, žinai. Aš kalbu apie tos nesąžiningus nusikaltelius, kuris papuolė su kaifu, va, jis turi kilogramą, jį čiupo viską su visais įrodymais ir jis gauna metus liktinai. O prokuroras sako, tai jis suteikia svarbios informacijos. Tai padėjo stambę gaują. Jo, tai va, o kai pradė gilintis, pasirodo ta stambi informacija, tai buvo vištvagi pridavę kažkokį kaime. Supranti? Tai gaunasi, kad jis pridavė kažkokį vištvagi kaime, kur jų vertė padarytos žalos visuomenį nesulyginama. Bet jisai biški paskuta kažkur, ar kita forma, ar giminystės ryšys, ar ką. Ir jis jį ištraukia iš tos bylos, nes turi įrankį. Įrankis yra va čia antimafijiniai įstatymai. Ir nėra kontrolieriaus, kuris šituos sandėrius prižiūrėtų, kontroliuotų ir galėtų patikrinti. Nes... Gal geriau vieną paleisti, kuris pridavė, tarkim, 20. Matai, kas yra. Jeigu tada tie 20 išeis. Jeigu taip yra,
Bet tai aš ką ir sakau, 20 metų atgal tai buvo. Vieną paleidžia, 20 priduoda. Dabar viskas atvirkščiai, supranti, aš tau pavyzdžių papasakosiu, kai 20 paleidžia, kad vieną priduoda. Supranti? Ir netgi atvejis, kada, pavyzdžiui, mano atveju, kada net nepriduoda, o primeluoja. Ta prasme, pasako dalyką, kurio neįmanoma patikrinti. O prokuroras vietoj to, kad jisai elgtųsi taip kaip prokuroras, jis elgiasi kaip advokatas. Supranti? Tai vat, kas vat, tuos dalykus? Tai gal aš čia vat, pasižymės truputį turiu, tiesiog kad, nu, kažkokius įdomesnius, gal dabar biškį tokiais savo pavyzdžiais apie tos fanatikus. Nukrypsiu nuo temos, kad žmonės įsivaizduotų tos fanatikus, kaip tai yra, nu, žalinga, nemalonu ir neturi būti. Pavyzdžiui, paprastas dalykas, vat, jie nežino tokio atveju, kad kai mūsų laikė, mūsų pagrindiniai tie kaltinamieji, ant kurių vat, krovė, buvo 5 žmonės, ane? Visų 5 mūsų žmonės uždarė. A ne? Nu, tai kitas žmogus, žinai, sakys, a, nusikaltėlį, žmonas, kas šitokio. Pradėkim gilintis. Žmonas uždarė, a ne, 5 ir 5 žmonos. Nu, žmonom vadinu, buvo kaip juridiškai draugė, žinai, ir taip toliau. Žodžiu, bet tai yra žmonas, tai yra tavo moteris, tu su jie gyveni. 4 iš jų studentės, a ne, visom po 20, ten, 18-19 metų. Pavyzdžiui, mano, a ne, mano moteris, jinai, nu, kaip čia tau pasakyti, kad tu įsivaizduotum, bet tėvai jos, ne, mama buhalterė, tėvas įmonėje valdiškui dirba aukštas pareigas užima, nuostabų žmonės, tvarkingi, laikosi įstatymo, auklėja taip pat savo žmoną, dukra. Dukra tokia, žinai, mažytė, smulkutė, tokia, kiam 9 ten gal kilų svėrė, žinai, nerūkanti, nemačius narkotikų net kaip atrodo, išgerta, aš jai prieš sulaikymą, atsimenu, nauji metai buvo. Per naujus metus sakau, nu nors taurę, šampano, gal išgeriam. Ne ir viskas, nes sveika negalima, žinai, dirbanti, studijuojanti tuo pačiu. Tuo pačiu metu į savaitę po 3-5 kartus į sporto salę eina. Namai visada blizga, viskas, va tokia. Apie mano nusikaltimus jinai nežinojo nieko, iš viso nieko, nei vieno žodžio. Kas atsitinka? Ją uždaro, jai paskiria sankciją 3 mėnesius. Va taip, tiesiog. Tiesiog atvažiuoja į teismą, paprašo, reikia 3, reikia, nu, problemų nėra, imk. Tai sugriovė jai gyvenimą. Jinai psichologiškai visiškai palūžo, jinai išėjo visiškai kitas žmogus. Jeigu jinai, kai buvo su manimi, jinai visą laik šypsodavosi. Po to, kai jinai išėjo, jinai niekada nebesišypso. Ane? Ir įsivaizduok paprastą pavyzdį, dėl ko tai buvo padaryta. Kada sulaikė mane, sulaikė ją tą pačią dieną, ne? Atvažiavo į darbą, specialiai užlaužė rankas, uždėjo antrankius, įsivaizduokia, atvežė į Lukiškės. Ir ateina pas mane ir sako, va, tavo žmona, čia uždarėm, ha, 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 žinai, tipo, nu, tai gal čia va, ką nors pasako. Aš sakau, žinai, net neapsiverčia žodis pareigūnų, vadė, žinai, mentas, sakau, žinai, mentas, dabar žiūrėk paprastą dalyką. Aš čia kalėjime, aš banditas, ane? Pagal visą žanro klasiką, tai aš turėčiau daryti nusikaltimus, tai aš turėčiau pagrobti tavo žmoną, tai aš turėčiau gazdinti, kad ją aš pervartaus, nes jis pradėjo aiškinti, mes įmėsim ją ten į korpusą, ten mūsų ožeitė, preshatnikai gyvena, tai iš pervartaus, tai, žinai. Tai sakau, aš čia turėčiau tą daryti, bet aš sąžiningas banditas, tas, kuris elgiasi moraliai, ane? O tu sakau, tu turi būti mentas, tu ne tik, kad nesąžiningai, tu net pagal įstatymą nesielgi. Ir tai, ką tu dabar šneki, man net neįdomu. Bet visa esmė, kad tau tai tegul būli tau ant sąžinės visą gyvenimą. Tau su tuo gyventi. Supranti? Ir va taip va visų 5. Ir įdomiausia, 4 nieko nežinojo apie mūsų tarpusavio veiklą. Nieko iš vis. Tai yra iš jų, tu juos gali kankinti, jie gali dyvą sudeginti, jinai neturi ką pasakyti, jinai nieko nežino. 5 ir juos visos sėdėjo po 3 mėnesius, tos 4, kur net nežino nieko. 5, jinai pasirodo tas, kuris pridavė paskui, jisai jai kažką ten pasakodavo, žinai, kad jis ten kažką daro, ten dėlėlė, žinai. Ir kai pas ją į namus pasibeldė pareigūnai, ane, jinai čiupo kažkokią tašę prie durų numestą, ten su ginklai, su duslintuvai, žinai, ir išmėtė per langą. Nu, toks, žinai, vaikiškas hodas. Ir tą tašę čiumpa ten kitas veikėjas po apačią, žinai, iš tų, žinai, ir žodžiu, jai kabinda bylą. Tai jinai slėpia įkalčius. Tai tu jai nors gali kažką kabinti. Ją paleidžia po savaitės. Tos, kurios net nieko nežino, sėdė apie 3 mėnesius. Klausimas, kodėl? Todėl, kad pas jį atėjo su pasiūlymu, jisai pradėjo pasakot, ir jo yra parodymai, jis pradeda pasakot apie savo darytus nusikaltimus. Manęs juose nėra, supranti. Ją paleidžia,
O tada jis jau pradeda galvoti, o kaip tada padaryti, kad gal ir jam išeit paskui ją. Ir tada jau penktą kartą paskui buvo keičiami parodymai, atsirandu aš. Penktą kartą keičiamuose parodymuose po kelių mėnesių atsirandu aš. Nes jau tada jisai sugalvoja planą, kaip čia jam išeit. Supranti? Tai va dabar tokia va, pavyzdžiui, situacija, kas liečia dėl žmonų. Dabar įdomumų dėlį, va papasakosiu, pavyzdžiui, vėl kokių tų pareigūnų įdomių būna, ne? Mane kai sulaikė, pas mane kišeniai buvo 6 tūkstančiai, ne? Ir bagažiniai mašinai buvo 60 tūkstančių. Litų čia turbūt. Litų, jo. Litų, bet jie tada buvo svoris didesnis negu dabar eurų, žinai. Ir kodėl bagažiniai kitas žmogus klaus, žinai, dėl to, kad netelpa į kišenės. Tai dėl to bagažiniai, nes bagažiniai saugiau, nes salone tais laikais, žinai, išdauš langą narkomanas pavoks ir tu negalėsi pykti, nes vagis, žinai, jisai, nu, jo darbas vokti, jeigu tu neapsisaugoji, tu kvailys, o ne jisai blogas. Nu, ir žinai, ir byloj parašyta, buvo sulaikyta 58 tūkstančiai ten ir kažkiek ten tų eurų, žinai, jau ten dalis. Tai, žinai, vėl, nu, tai perskaičiuojant kažkas tos euriukos, žinai, kišenę savo, opa. Litus. Jo, litus. Tai vat, tokia, žinai, detalė, bet vat, parodo vėl, kokių tų pareigūnų yra, žinai, visokio. Dabar kitas dalykas, pavyzdžiui, vat, galiu papasakot, kaip dėl nužudimų praeitą kartą klausiai, žinai, tai vat aš pasižymėjau, kad papasakot, nes tada sakau, davai plačiau kitą kartą. Dėl nužudimų, ane? Du nužudimai, du organizatoriai, jų iniciatoriai, pavadinkim, ane? Ir abu ant manęs kaltę verčia. Dabar kaip viskas vyksta? Vienas pasakoja. Buvo žmogus, pavardė Narušėvič, sako, pas mane apvaginėdavo pastovį taškus, aš, sako, ten savo būdais bandžiau su juo įsiaiškinti, susidėliot viską, na, nežinau, ką ten darė jis, aš nieko neįsivaizduoju. Nes čia jo reikalas, ne? Čia jo motyvas, jo reikalas, aš nepažįstu to Narušėvič, supranti. Ir jisai sako, kad va, nusprendė, kad jį reikia nužudyti, ne? Ir jisai sako, aš su Lapinsku, nu ir su tuo trečiu, mes nuvažiavom, ten kažką padarėm, žinai. Ir Lapinskas jį pasmaugė, o aš tik subadžiau negyvą. Jo parodymai. Tai dabar žiūrėk, žiūrim į faktus. Jisai sako, jo motyvas, aš žmogų matau pirmą kartą, ne? Jo motyvas, jo iniciatyva, jisai sako, kad jis subadė, o aš ne va tai prieš tai pasmaugė, ir jis badė negyvą, jis kaip ir nekaltas. Paimam ekspertą. Ekspertą iškviečiam ekspertą, kuris dar ekspertizė ir pradam klausinėti. Įdomumybės prasideda nuo pat pradžių. Ekspertas pasirodo neturi net licencijos daryti skrodimus. Mes klausėm, tai kokiu būdu tu darai skrodimus neturėdamas licencijos, kodėl tau jos nepratėsi? Nes gal, žinai, žmogus bijokas, gal jam nuo streso, gal jis pradėjo klastoti įrodymus. Sunku pasakyti, bet jam jos nepratėsi. Jeigu jam jos nepratėsi, o pareigūnai jam duoda darbą, reiškia, jis jau yra įtakojamas, jis jau yra manipuliuojamas. Supranti? Gerai, netgi tai žiūrint. Jisai sako, nu jo, galėjo būti, vat už šitą frazę teisė, galėjo būti pasmauktas. Jo klausim, žymės yra nors kažkokio smūgimo? Ne, sako, nėra. Gerai, tada subadimo metu žmogus buvo gyvas ar ne? Sako, greičiausiai buvo gyvas, nes tryško kraujas. Sakom, ką reiškia žodis greičiausiai? Negyvam žmogui širdis plaka ar ne? Nu, paprastas klausimas. Ne, sako, ne, plaka. O kraujas trykšt gali, kada žmogus yra negyvas? Ne, negali. Tai gal jis gyvas buvo? Nu tai jo turbūt gyvas. Nu supranti, ir jis net būdamas ekspertų, kai jis turi sakyti konkrečiai, jis buvo gyvas. Ir jokių smūgimo žymių nėra, iš vis nėra. Ane? Jisai surašo va taip. Ane? Ties kitų nužudimų, kitas pasakoja veikėjas iš mūsų tos vadinamos triulės, ane? Kitas pasakoja, sako, va, aš iš kalėjimo gavau ten maliavą, žinai, gavau pasakojimą, kad buvo atvažiavę ten tie šeštokai vadinami, žinai, ir ten kažkokiam jo draugui rodė nuotrauką, kur jisai su kažkokiai žmonėm nufotografuotas. Nu, kažkokioj vietoje, žinai. Ir jisai sako, nu, aš iš to padariau išvadą, kad va tas, va, ten, tas buvo pavardė Narušėvič, tai tas jau Bogačenko, žinai. Tai sako, tas Bogačenko mane pridavė. Jo motyvas, jo reikalas tave pridavė. Aš tą Bogačenko buvau matęs iš matymo. Nes jis ten su nakaukiam užsimdavo, tai aš jį buvau matęs, aš jį žinojau, kad toks yra, bet nei draugelis jis man nieko nebuvo, ne? Ir reikalų neturėjau. Ir jis manęs niekur nepakeišo, jis manęs nefotkino, ne dar kažką nedarė. Aš su juo neturiu jokių, nieko motyvo nėra. Tas pats ekspertas vėl tą pačią istoriją dainuoja, žinai, ir sako, smūgimo žymės yra, bet, o tas pasako, kad aš su virve pasmaugiu, žinai, tas sako, bet čia nenuvirvės, nes yra taškiniai, du taškiniai spaudimai į kaklą, tai yra, sako, buvo žmogus smaugtas nykščiais,
Supranti? Ir tai nebejotina, nes yra žymės to ir nuo virvės taip nebūtų, nes virvė pažeistų visą perimetrą. Supranti? Tai gaunasi, man nereikia įrodinėti, kad aš ten nebuvau ar nedariau kažko. Man reikia tik įrodinėti, kad jie meluoja. Tai jeigu jie sako virvė, o čia rodo ekspertas tą, su gyvumu lygiai tas pats. Jisai sako, taip, mano motyvas, aš jį subadžiau. Ane? Nu, jisai. Ane? Ir vėlgi, kraujas tryško, nes ten pagal tų, žinai, kraujo kaip ant rūbų liko žymės, žinai, tai padarė išvadą, kad tryško ir kilo į viršų, žinai. Tai automatiškai vėlgi. Bet niekas nesigilina dėl ko. Teisėjas yra įspaudžiamas į kampą. Nes visa byla pastatyta ant dviejų žmonių žodžių ir prokuroras visais būdais bando juos išsukti. Ir gaunasi teisėjas pastatomas į kampą. Jeigu jis pripažįsta juos, kad jie meluoja, naikina iš kart jų visus parodymus, visus paleidžia namo, o juos du pasodina. Supranti? O tada sugrūna visas rezonansas. Prieš taigi apibėgo per visas televizijas, apsiskelbė, kad čia gauja didžiulio sulaikė, kad čia jie herojai, žinai. Supranti? Ir vat, o iš kitos pusės, sąžinė neleidžia irgi manęs nuteisti iki gyvos, nes jis mato, kaip yra klastuojama viskas. Ir aš gaunu 20 metų. Supranti? Tai va tau paprastas pavyzdys, kokiu būdu aš, esant va tokiem kaltinimu, gavau 20 metų. Aš gavau per daug, negu aš padaręs gyvenime, supranti? Bet gavau tam, kad įtikti jiem, kad jiems sutvarkyti bylą. O tie žmonės pasėdėjo po 4 metus, už 14 nusikaltimų, įskaitant nužudimus, įskaitant pasikėsinimus nužudyti ir taip toliau, ir taip toliau. Ir po 4 metų dingo į užsienius, turėjau dar nusikaltimus, nes ten nieks nežino, kad jie yra nesąžiningi nusikaltėliai, turi su jais santykius ir viskas gerai. O aš sėdžiu čia, negaliu išeiti liktinai, nieko negaliu padaryti ir dar čia sėdėdamas mojuojusi sonstuliais už juos, nes priteistant visų, o aš vienas moku. Gerai, o jeigu šie atsilaisvę sutiktumėt ir tą Naruševičią... Tie numerė, aš jų nesutikčiau. Dėl Bogaševičių ir Norušenko, tai čia nužudyti žmonės. O, jo, o ten yra Miškinis ir Karalius. Tai jeigu sutikčiau ką, aš spjaučiau į veidą ir pasakyčiau, kad jis yra šlykštus parazitas ir man keista, kaip jį išvis žemė nešioja, supranti? Nenorėtų, bet santykius aiškinu. Nenorėčiau jau perdegęs, žinai, jeigu pradžiai nori, žinai, ant emocijų, paskui perdegi ir, žinai, per gyvenimą įsitikinau vienu dalyku. Dievas viską mato. Nežinau, kaip tai veikia. Dievas, karma, pavadinimų prigalvot galim labai daug, bet esmė tame, kad viskas, ką tu gyvenime darai, paskui atsiperka. Ir aš žinau, kad tas kelias dabar, kur einu, tai yra sunku, tai yra blogai, tai yra nuolat neteisybė iš visų pusių, bet aš žinau, kad reiškia vėliau bus gerai. Žinai, nes va taip yra gyvenime, žinai, harmonija, balansas. Tai va, tai dėl to einu ir galvos nenuleidžiu. Tai va dabar... Pavyzdžiui, vat, į tų fanatikų pusę, pavyzdžiui, vat, situacija. Situacija parodanti, kaip, ką reiškia tas fanatikas, kaip, kas jo galvoj darosi. Man paskiria teisme 20 metų. Atėjęs kažkoks operas, nu, tas šeštokas, paklausyt nuosprendžio, išbėga į koridorių ir iš pykčio spyrė į šiukšlių dėžę, kuri nusirita per visą koridorių. Ir tuo metu išeina mano mama ir jis pradeda jį rėkt. Aš padarysiu viską, kad jis niekada neišeitų, Žmogau, kas tu toks? Aš tavęs net nepažįstu. Kas tau negerai su galva, ne? Manęs nieks nepaleido. Aš gavau 20 metų, ko nepadaręs netgi. Nu, iš tų visų paketų, žinai. O tie, kas patys pasako, kaip padarė, gavo po 4 ir išėjo namo iš teismo. Nu, žinai, tai jeigu tu mąstytum blaiviai logiškai, tai tu suprastum, kad nu, taip nenormalu, ne? Organizatorius skaitėsi pavojingiausias... Matai, organizavimas kame? Organizavimas buvo biznes. Mano toksai, žinai, kaip mano buvo gebėjimas gal matyti visą vaizdą plačiai. Žinai, ir dėl to va, tas organizatoriaus gebėjimas tame. Bet kas liečia nužudimus, kas tai, aš apie juos žinau va tiek nusikaltimų. Supranti? Visokių va tiek nusikaltimų. Ne vieno aš nepasakosiu, nes aš pagal sąžinį gyvenu Dievas jiem teisėjas. Bet galiu tik paprastą, vat, gal klausys tas pats Šileika, prokuroras. Pas mane iš tikro buvo du prokurorai. Vienas buvo Čepelionis, vienas Šileika. Tai vat, ant to Čepelionį aš ne vieno blogo žodžio negaliu pasakyti. Jisai grinai vadovėlinis prokuroras. Jisai konkrečiai, vat, tie šneka, pavyzdžiui, aš kažką šneku. Tu pasakai taip ir taip, yra duomenys tokie. Kaip tą gali paaiškinti, kaip tą? Kodėl taip sakai, o kodėl tada taip sakai? Bum, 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 žinai. Normalus prokuroras, taip kaip turi būti, kaip filmuose, žinai, viskas kaip pagal vadovėlį. Šileika, pradeda jį taisyti. Pavyzdžiui, tas kažką pasako, jis jam dun, jisai prasimeta, iš kart nesmeluoja, supranti? Ir tada Šileika, menamais klausimais tempia jį, žinai, tos, bendrasuolius, žinai. Tai o gal jūs taip pasakėt, o atsimenat jūs tada taip sakėt, tai gal jūs tada geriau prisiminėt?
penkis kartus žmogus keitė parodymus, jam tinka labiausiai ketvirtas kartas. Sako, gal tada vat, ketvirtą kartą jūs geriausiai prisiminėt. O tas, nu taip, taip, aš geriausiai tada supranti. Ir vat tempia. Ir matau, kad žmogus žaidžia nesąžininkai. Kodėl? Korumpuotas, neprofesionalus, galbūt jisai fanatikas. Nežinau, bet aš matau elgesį, kokio būt neturėtų. Tarp kitko, tas šileika dar vėliau išgarsėjo to pačių pedofilijos skandalų, kada prieš 14 metų buvo, žinai, jis ten irgi kažką, nežinau, per televizorių rodė, nesileisiu detalės, bet žodžiu, kad... Jisai tyrė bylas tokia. Jo, jisai kažką va tokia. Tai ką aš noriu pasakyti, du prokurorai, aš teisiamasis, bet vienam prokurorui aš neturiu nei vieno žodžio, ką pasakyti. Nes jis va, vadovėlis, jį kaip išmokino gyvenime, jis taip ir kapoja. Jisai konkrečiai, sąžiningai, vat kaip mato viską. Tada gaunasi kaip, tu papuoliai, tu pats kaltas. Joks normalus tas sąžiningas, kaip pavadinkim, nusikaltelis, niekada nepyksta ant pareigūno, ant prokuroro, ant teisėjo, kada jį nuteisė už tai, ką jis padarė. Dėl kada? Dėl ko? Jis pats kaltas dėl to, kad prisibraidė, nenori papult, nenori sėdėti, nedaryk nusikaltimų. Jeigu nemoki protingai daryti, jeigu darai protingai, tada išsisukai džiaukis, ane? Bet visada supyks kada? Kada yra klastojama, meluojama, fabrikuojama, prisukinėjama ir koncovkė tu gauni tai, ko tu nepadarėjai. Supranti, aš niekada nesidaužiau krūtinę, kad aš šventasis. Taip, dariau nusikaltimus, bet va to nedariau, to veiksmo nedariau, to nusikaltimo nedariau, supranti. Bet kadangi tuo metu iš vis gynybinė tokia buvo, kad aš nieko iš visų nieko nekalbu, o dabar man nėra ką prarast, supranti, nes aš jau atsidėjau, va tas pačileika. Pusantrų metų man liko, aš išeisiu ir būsiu laisvas žmogus, mano sąžinė švari. Tau su tavo demonais gyventi visą gyvenimą, supranti, ir viskas. Ir tu nuo jų niekur nepabėgsi, tu vidu žinai, ką tu darėjai, tu žinai, dėl ko darėjai. Ir vat įdomu modėlį, kad, nu, vat pasakoju, kad jis pats pasižiūrėtų ir pagalvotų, ar jis teisingai, ar jisai sąžiningai elgėsi. Gal jis elgėsi kaip karjeristas, kuriam buvo nesvarbu, jam svarbu, kad kažkas kalbėtų ir jisai pasidėtų tiesiog varnelę, kad va tokį nusikaltimą ištyriau, žinai, ir kaltus nubaudžiau, žinai. Tu žinai, kas yra kalti, tu žinai, kaip tai vyko. Tai va, kad įsivaizduotum, paskutinį žodį, kai žmonės sako, aš paskutinį žodį parašiau 187 lapų. 187 lapai. Visi buvo šokę. Tai buvo knyga, normali knyga. Ir dabar įdomiausia dalis. Toj knygoj nebuvo nei vieno žodžio, pagailėkit, aš nekaltas, aš gyvenime nieko nepadariau. Ne vieno žodžio apie tai nebuvo. 187 lapai buvo parodyti tų dviejų melą, ant kurio buvo pastatyta byla. Ten buvo vien tik tai citatos ir prieštaravimai faktams. Vat yra faktai tokie, vienas pasakė taip, kitas pasakė taip, vėl vienas pasakė taip, kitas pasakė taip, faktai tokie. Ir vat viską rodau, kad jų tarpusavio, nes vienas keitė parodymus 3 kartus, kitas 5. Jų tarpusavio, kaip skiriasi parodymai, kaip jie prieštarauja bylos aplinkybėm ir kurių negalima paaiškinti. Paprastais dalykais, ai, ten, žinai, pamiršo ar dar kažkas, supranti. Vat paprastas pavyzdys. Pas mus ten, kaip pas mus, tipo mums, žinai, prikabino, bet pas vieną iš jų, pas kitą iš jų, pas tos du, paėmė krūvą ginklų. Ten, nu, tašė gal, nežinau, kokie 7-8 pistoletai su duslintuvai, žinai, ten nupjauta vamžiai, trotilas, ten visokie tokie nesąmonė, žinai. Ir paima pompinį Winchesterį, žinai. Bet jis nepjaustas, neperdavęs nieko. Aš va dabar va atsėdėjęs už viską. Man dėl to yra nusispjauta, ne? Aš galiu sakyti, ką noriu, kaip buvo iš tikro. Iš visų tų ginklų aš susijęs esu tik su Winchesteriu. Supranti, kas juokingiausia. Mane užteisė už visus. O žinai, kaip užteisė už visus? Pas jį paima tašę su tais pistoletais duslintuvais, yra nusikaltimai, kurį pagauna, kad jis vieną peršovė, kad ten kitam vėl kažką padarė, žinai. Ir jisai sako, ginklus gavau iš Lapinsko. Gerai, tvarkuoji, kurioje vietoj, kada, kokiu būdu gavai, papasako, kad galima būtų man apsiginti nuo to, nes įstatymas jį pareigoja nurodyt. Sako, neatsimenu, kada, tai sakom, gerai, tai koks metų laikas buvo ar kas, nepamenu. Tai kurie metai? Irgi nepamenu. Sako, maždaug nuo 2000 ten iki 2000 ten kokių, nežinau, 5, ne? Ar ten 3 ir 5, nu žinai, kelių metų laikotarpiai. O kokiom aplinkybėm, kaip buvo? Tai jis man atvežė ir padavė. Tai gerai, o sako, kurioje vietoje, nes žinai, kas matė, gal kartu dalyvavo, gal aš tą dieną, pavyzdžiui, pasakysiu tą dieną, arba toj vietoje, o pasirodys, kad toj vietoje Maksimos nebuvo, kur sakys Maksimos parduotuviai, žinai, ne? Ne, aš neatsimenu, kur sako, aš neatsimenu kada ir aš neatsimenu aplinkybių ir tikrai nieks nematė. Bet nieks nesigilina, supranti, nes visa byla dviejų žmonių parodymų, viskas. Ir automatiškai, aš realiai susijęs tik su tuo pompiniu Winchesteriu, rašo, visi ginklai parūpinti Lapinsko, man už ginklus 8 metus, supranti.
O kaip su to Vičesteris susijęs? Susijęs labai paprastai, ten jokinga istorija. Buvo žmogus, aš tikrai neminėsiu, žinai, prekeivis turgaus, iš tikrųjų paprastas, sąžiningas žmogus, jokių nusikaltimų nedarantis. Ir jisai buvo svečiuose, baliavuojam, žinai, iš ašlyką kepiam, ir jisai sako, žinai, mano kaimynas, sako, toks brakonierius buvo, sako, prasigėrė, sako, neturi gėrimų, sako, nori Vinčesterį parduot, gal tu žinai, kam reikia. Aš sakau, nežinau, sakau, du, kiek nori, ten, aš nepamenu, ten jokinga suma buvo, žinai, kažkokia. Sako, va, ten tiek ir tiek, žinai. Aš sakau, blem, gal paim, žinai, aš jį paim ir numečiau garažą. Tai jis garažė stovėjo, aš jį pamiršau ir jis ten aprūdėjęs, visą stovėjo, sukiučia, šovinėjo, viską, jis visiškai nenaudotas buvo, to prasme, manęs nenaudotas, žinai, nieko. Aš jį numečiau ir pamiršau iš viską, toks yra, supranti. Ir viskas, o kai kratas tas darė, ardė visus butus, visus namus, žinai, tos garažos atidarinėjo, rado jį, žinai, nu, bet aš, žinai, kaip, nieko nežinau, žinai, tas, nu, 90-tų gaksterį, žinai, nieko nežinau, nieko nemačiau, žinai, viskas, pozicija tokia. Nu ir viskas, ir va tą Vinčesterį, žinai, prie visko prisega ir tiesiog viską manęs nurašo. Bet dabar, va taip, va, įdomumo dėlėje, ne, su vienu ginklu susijęs realiai. Kitu aš kelis matęs, kitų net nematęs iš vis, bet jų gavimo sąsajų jokių su manim nėra, ane? Bet visiems manęs nurašyti, va, aš 8 metus, pavyzdžiui, gavęs už ginklus, ne? Ten skolą atsiminėjau, žinai, 6 metus užreikė tą. Nu, tai daryk savivaldžiavimą, tada, žinai, daug porą metų, žinai, sąžininkai padaryk, žinai. Bet ne, pavyzdžiui, ten sako, vat, policijos studentą kišo į mašiną. Palauk, ar buvo nors vienas tas žurnalistas teisme, kur... Buvo tas nagrinėjimas epizodas. O aš pasakau, kas vyko teisme. Pirmas dalykas, ateina tas vadinamas policijos studentas su paradinė policijos uniforma. Jo vardas Andrei Životkevičiai. Tai tas Životkevičiai ateina į teismą ir jisai sako. O ten situacija buvo kokia. Viskas teisme įsiaiškinta, viską yra kasetė, įrašai, dėl to man panaikinti buvo ten kaltinimai, likęs tik tai skausmo sukelimas jam, tipo, jį kaip sisteminio skausmo sukelimą pavadino kankinimu, žinai, kad su tapkėm daužiau jį. Tai vat už tą tapkę man kankinimas metai laiko. Esmė kame, rado kasetę su to įrašu, kuris šoka, o kaip jinai atsirado tą kasetę? Tas bičas, jisai draugavo su tų namų šeimininku. Ane? Ir mus pasikvietė tas namų šeimininkas, nes jis buvo nesenai iš zonos išėjęs ir jis pasikvietė į svečius, atvažiuokit, pagersim, nes ten šiandien nesąmonės gimtadienis kažkai, jokių ten gimtadienį nebuvo, ten grinai žmogus iš zonos išėjo ir mes atvažiavome į svečius. Ir ten tas Životkevičiai jau sėdėjo, suprantate, jis jau sėdėjo ir visi gėrėm. Aš nekaifuoju, aš iš vis narkotikų nevartoju, ne, ten tie nevartoja mano tuometiniai kolegos, kaip pavadinta, ne, o tas jisai varė ir varė, varė ir varė, ir žinai, jisai privarė ir jis pradėjo nesiorientuoti situacijai. Ir gavusi taip, kad, a, davai pasinaudojam situaciją, žinai, padarom kažkokį izdivalkę, nufilmuojam, o jis to neatsimena, nes jis po baliaus, kai perrengtas šoko padažytas, žinai, mes jį išdažėm, aprengėm, jo, jisai išėjo laukia ant soliuko, užmėgo, atsikėlė ryte ir skambina tam namų šeimininkui, sako, aš nieko nepabėdau, sako, kas buvo, sako, dieko, gerai pagėrimi, viską, žinai. Ir kas atsitinka vėliau, praeina 2 ar 3 metai po to įvykio, jis jau dirba policijoje, jis tada, man atrodo, kiek girdėjau, kad lyg tai pirmam komisariate operų dirba. Ir jis vizuok, jam dabar atvažiuoja jo kolegos saliginai, ne, atvežo tą kasetį, sako, gražuolį, kas čia vyksta. O jis vizuok, jis to net neatsimena. Ir ką, jisai pastatomas prieš pasirinkimą, arba vaidint auką, ane? Arba nežinau, kaip kitaip tada, nes prieš jų gatvės lekia iš darbo, nesakys, nu, sukompromitavai, diskreditavai, kaip čia žodį panaudot, tą policininko, vapšie, nu, pareigas, žinai, ar kaip čia pavadint. Ir ką jisai sako? Jisai rašo pareiškimą tada, praėjus ten keliem metam. Mane ten pagrobė, mane mušė, kankino, privertė narkotikus vartoti. Ir man buvo tokie įtarimai, mušė, kankino, pagrobė ir taip toliau, ne? Pradedam teisme, nagrinėti bylą, jungia tą kasetę, jinai visą sukasi nuo pradžių iki galo, neiškarpyta nieko, viskas matosi, visas balius nuo pradžių, supratyti. Ir esmė kame, kad ten filmuota, kad mušimas sutapkė, gerai, pripažįsta, mušimas sutapkė, ne, jokio kankinimo kaip tokio, žinai, kad kažkas smurtas nevyksta. Toliau, jokio pagrabimo, jis ten sėdėjo, jis pats atvažiavo, jis pats išėjo iš ten, žinai. Toliau, privertė vartot narkotikus, nufilmuota, aš ar kas ten eina, ir jis iš galo eina, sako, klausyk, a ten liko dar tų ratų, žinai, tipo ekstazio, žinai, nes jam jau atleidinėja, jis dar nori užsimest, o jų jau nebėra, nes visų suvalgė, supranti, ir
ir vėl išbraukė, nes nu, žmogus pats prašo, kaip tu gali parašyti, kad jisai buvo priverstas, žinai. Ir vat, vat tokia situacija. O ta suknelė, lūpdažiai, kodėl to reikėjo? To reikėjo dėl to, kad buvo tokia, jeigu jisai eina to policijos keliu, galvom, vdruk jisai su laiku taps dideliu viršininku, ne? Nu, tai bus vėl korumpuotas didelis viršininkas, kur ne mes jo kišeniai būsim, a jisai mūsų kišeniai bus, supranti? Vat ir visa logika, labai paprasta, tokia, žinai, Avdruk, žinai, galbūt jis kažko taps gyvenime, žinai. Ir viskas, va tokia situacija. O pažiūrėti televizoriui, nes nepatogi versija pareigūnam, nepatogi, kad jis jėsugų dirba va toks žmogus. Dabar įsivaizduok paprastas pavyzdys. Kokiu būdu ta kasetė, mes kalbam ne apie skaitmeninę erą, mes kalbam apie juostelės. Ten buvo juostelė, vaizdo kameroj. Ir jinai vienu egzempliorium, niekur nebuvo jokių daromų įrašų. Jinai buvo teismo salė, jinai buvo pas pareigūnus. Kokiu būdu jinai pateko pas žurnalistus? Kur jos kopijos yra dabar? Jeigu jisai dabar tapęs dideliu viršininku, tas, kas turi jo kopijas, kaip mes norėjom jį tampyti už virvučių, tai dabar jį tampa už virvučių. Supranti? O gal jisai čia vat, man nuodė gyvenimą tapęs kokiu dideliu viršininku? Aš nežinau. Aš galiu spėlioti, supranti? Bet faktai yra tokie, kad kasetė papuolė žurnalistam. Reiškia, jinai ištekėjo iš teismo rūmų, ar jinai ištekėjo iš pareigūno kabineto, bet jinai išėjo iš ten. Tai va, tai... Pavyzdžiui, aš irgi taip pasižymės, galim praeiti, jeigu laiko turim, sakykime, netgi patį gyvenimą kalėjime nuo sulaikymo, kaip atvyko, ne? Tai pavyzdžiui, paprastas pavyzdys, dabar taip nieks nesėdi, aš pusantrų metų, vat mane sulaiko, uždaro, aš pusantrų metų negaunu pasimatymų, tada skambučių iš vis kaip tokių nebūdavo, mano laiškai yra cenzūruojami, ne? Tai cenzūra oficiali, antspaudai, viskas, tai ką cenzūra darydavo, kokią žalą, dabar paprastas pavyzdys, man rašo laiškus, ne? Mano moteris rašydavo, dien man po laišką, ne? Aš jų negaunu. Dėl ko? Dėl to, kad cenzoriai turi juos nuskanuoti ar ką ten padaryti ir nusiųsti tyrėjai. Tyrėja turi patvirtinti, kad praleisti jį. O jinai neturi laiko, jinai dirba savo darbus kažkokius ir neturi laiko skaityti va tokius tekstus, ne? Tai jinai juos perskaito po savaitės, po dviejų. Tai žinai, praeina dvi savaitės, aš gaunu krūvą laiškų iš karto, žinai, bumti. Ir lygiai taip pat aš surašau, žinai, ir ta krūva pakibus kabo, žinai, ir paskui išeina. Tai vat vėl toks trikdis, žinai, nes tu nežinai nieko, šeimoj kokia bėda atsitiks nelaimė, tu nieko nežinosi, jokio kontakto su išoriniu pasauliu pusantrų metų. Kam to reikia? Ką, aš įtakosiu kažką, ką padarysiu, kokia prasmė, kad mano tėvai, nes va, tik perėjo į teismą, teismas davė leidimus, jokių problemų, visi mane lanko, tėvai lanko, viskas gerai. Nu, ir kas atsitiko? Nieko. Vien dėl to va, spaudimo, dėl tų ar fanatikų, aišku, čia korumpuotų, žinai, nėra prasmės ieškoti, nes, nu, nemanau, kad kažką mokėjo pinigus, kad man blogiau darytų, žinai. Bet va, tie fanatikai, jie va, taip dirba. Pavyzdžiui, va, rašausi, buvo toksai Jegorovas, žinai, tas Jegorovas buvo už režimą atsakingas būdintis, nu, kaip vadas, žinai, režimnikų kleime. Tai įsivaizduok, pas mane ateina būdintis paprastas, kur prie durų raktininkas, ane? Ir jis man sako, o kas pas tave problemų su to Jegorovu? Aš sakau, aš nežinau, kas tas Jegorovas iš vis, žinai. Jis man sako, įsivaizduok, sako, jis prie manęs, prie kolegos prieina ir kiekvieną kartą, kai mes ateinam į darbą dirbti per pamainą, žinai, mums sako, tai jūs galit kas nors surašyti Lapinskio raportą, žinai, kad skirt nuobaudą. Jis jam aiškina, sako, Lapinskas normalus žmogus, jisai bendrauja, jis nesikeikia, jisai nesielgia kažką, tai neteisė, tai supranti, to, pagal tas vidaus tvarkos taisyklės. Aš jam, sako, neturiu jokio pagrindus rašyti. Kaip neturi, sako, tu norą neturi, tu rašyk jam, per garsiai televizorių žiūri. Supranti, kad jis už tai mane uždarytų į karcerį. Dabar rodo Navalno karcerį, aš tokiam karcerį įsidėdavau. Nes tada irgi lovą rakindavo ir vat, tarp kitko esu pasižymėjęs ir šitą atvejį. Įsivaizduok dabar pavyzdys, aš ateinu į karcerį, man irgi vat, surašo kvailystę, jau rado, žinai, pareigūną, kuris sutiks parašyti bet kokią nesąmonę. Surašo kažkokią nesąmonę, nepakluso, rankų už nugaros nesidėjo, Navalno, ta pati hernia visa, nes užsisegė sagos, ne, rankų nesidėjo dar kažką, nesvarbu, jiem yra priežastis, ką surašyti ir už ką. Tais laikais bent jau buvo. Surašo man tą skiria karcerį, aš ateinu į karcerį, žinai, medinės grindės, lova prisegta ir gaunasi kaip, tu visą laik stačias, pas mane stubro išvaržos, aš negaliu stovėti, aš negaliu sėdėti, man reikia gulėti ir nėra kur gulėti, žinai. Ir aš galvoju, ant grindų gulėsiu, žinai, pasitiesiu rankšluostį, nes tu daiktų neturi tik rankšluostį, nu ir galvoju, pasitiesiu ir gulėsiu. Aš vaikštu per grindis, jis kliuksi, kliuk, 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 kliuk. Ir iš tarp grindų, žinai, vandens matosi, žinai. Tai tam karcerį negalėdamas gulėti, prabuvau, pavyzdžiui, 10 dienų, ne? 10 dienų prabuvau, tai kai aš išėjau, pas mane nagai apsamanoja buvo, jie žali.
Supranti? Nors aš visą laiką stengiuosi praustis, bet drėgmė niekur neišeina, ten ore kabo kaip džiunglėse ir tu visas realiai pūni, žinai, kaip žmogus. Ir įsivaizduok paprastą situaciją. Aš einu pas advokatą, tuo metu, kol sėdžiu karcerį, ir man advokatas, tas, kur veda pas advokatus pareigūnas, sako, kas pas tave problemų su to pavaduotoju, karaliu? Aš sakau, aš nežinau, kas jis toks, iš vės, sakau, o kas yra? Sako, įsivaizduok, sako, jis man uždraudė, sako, tau, ne man, o paštininkai, uždraudė tau nešti, kol tu sėdi karcerį, laiškus, laikraščius, nes prenumeruodavau laikraščius, kad jokio nebūtų va, tau kažkokios pramogos, žinai. Sako, nežinau. Grįžtų atgal, ten, žinai, tą patį pasakoju būdinčiam už duro. A jis man sako, aš tą dieną, kai tave priminėjo, aš dirbau čia. Ir sako, jisai buvo atėjęs ir jisai sako, pripylė vandens. Jisai tau pripylė vandens specialiai, kad susigertų į grindis, kad tu negalėtum gulėti. Kad vėl, kas su juo negerai? Aš jo nepažįstu, aš nežinau, kas jis toks iš vis. Fanatikas, tos vadinamos teisėsaugos kažkoks beprotis, kur pamatė per televizorių, kad vat, čia aš kažkokį ten pareigūną atsitkankinau, ar dar kažką net nežinodamas situacijos nori pakengti, ar užsakymas koks, aš nežinau. Labiau nuo užsakymo, nes va čia ir pasižymėjęs, mane kada sulaikė, mane laikė bendrose kamerose, ne, su kitais žmonėm, ir, žinai, man iš vienos pusės net vienam geriau dėl to, kad tada bent jau žinai, kad niekas nesukurs prieš tave bylos, nesakys, kad tu kažką prisipažinai, patvirtinai, kažkokią nesąmonę žinai, nes aš žinau, kokie žmonės sėdi. Ir įsivaizduok situaciją. Vienas grįžta iš teismo, man sako, blembasa, o aš prieš tai buvau pasakęs, sakau, man iš tikro stresą kelia, kad aš vienas, nes man nėra su kuo bendrauti, nes komunikabilus žmogus mėgsta bendravimą. Nu ir vienas išvažiuoja į teismą, grįžta, sako, man kažkokia nuojauta, kad tave kažkur perkels šiandien. Žinai, nu ir ta nuojauta pasitvirtina. Žinai, už kelių valandų man su daiktais, mane šauna į rūsį ir į vienutę. Ir aš vienutėse prasėdžiu 5 metus. 5 metus prasėdžiu vienutėse, bet vienutė ir kraita, tai kuom skiriasi? Kraitoj, toj vadinamoj, tu gali kažkur eit, kažkur dalyvaut, moksluose, dar kažkur į sporto salę, nu kažkoks vyksta judėjimas, ne? Pavyzdžiui, va čia, sakykime, tu gali nueiti į sporto salę, aš einu paskambinti, tai tas nesijaučia. Tu tenai visą parą kameroj sėdi, 23 valandas per parą, o parą išeini į lauką, tokia pati kamera, boksikas toksai, valandą pabūt. Irgi be žmonių, be nieko, iš vis, visiškai dėžutė, tiesiog laukia, nes vietoj lubų grotos. Tai vat ten 5 metus prasidėjau, baigėsi byla, jau nuosprendis įsiteisėjo, tada man ir vėl vietiniai operai sako, mes nekalti, mum iš laisvės liepia ir mum ką liepia, mes tą darom. Supranti, ir jie, nu, jie jaučia už save sąžinės graužatį, bet padaryti nieko negali, žinai, nes bijo eit prieš juos, nes jie, jiem, kaip suprantu, aukštesni, gal viršininkai, žinai, bent jau tuo metu būdavo, gal tų valdžių, koks atskirimas, sunku pasakyti. Nu, ir esmė kame, kad po 5 metų mane pasudino su tokiu vyruku, mes dviese sėdim, ir man dėl to raštelio bylą iškelia. Tik man bylą iškelia, mane vėl pukšt į rusiuką, ir aš vėl ten 3,5 metų, žinai, vienas. Nu, supranti, va taip. Ir pavyzdžiui, vėl. Ir mes tai padavėm į teismą. Teisme atėjo operai zonos pačios. Jie aiškina, kad mes ne prie ko, mums atsiuntė raštą, jie rodo raštą. Mes kviečiam, kas raštą atsiuntė. Tai pasirodo Vilniaus VPK, vyriausio policijos komisariato, ONTV tas skyrius, kuris dabar man irgi bylą kelia. Ir įsikviečiam tą ONTV specialistą. Kodėl tu tokį raštą? Man sako, viršininkas liepia. Tada mes viršininkas sako, mano viršininkas viršininkui liepia. Ir dainam mes iki aukščiausio viršininko. Ateina aukščiausias viršininkas ir vaizdas. Mano advokatas teisme sako. Kodėl jūs liepiat? Kodėl? Pagal įstatymą jūs to negalit daryti. O jis atsistoja ir sako, aš visą gyvenimą paskyriau kovai su teisingumu, tais nusikaltėliais. Pas mane ten apdovanojimų krūvas, taip toliau. Tai sako, viskas gerai, jūs šaunuolis pareigūnas, viskas gerai. Bet šiuo atveju mes kalbam, kad jūs galimai piknaudžiavo tarnybą, nes jūs liepiat tai, ko jūs neturite teisės liepti. Ir man klausimas toksai, kodėl jūs tai padarėt? Ašgi nekalbu apie jūsų apdovanojimus, kad jūs šaunuolis ir iš vis kietas bičios, ne? Va tokia situacija. Ir man tada teismas priteisė pinigus, žinai, nes tai buvo daroma prieš mano valią. Supranti? Tai va, tai kitas dalykas, kad įsivaizduotum, kaip tas ant tavo... Sėdžiu aš tam rusį vienutį. Vienutį sėdžiu 5 metus. Čia netgi jau po to, po teismo, jau kada 3,5 metų sėdėjau jau už raštelį. Šone kitoje kameroje mes vis tiek ten susibeldžiam, kaip filmuose rodo, žinai, Gvantaname ten per sieną kažkur, žinai, susibeldė ten per kokį radiatorius, kur eina ten vamzdis imitacija radiatorio, žinai, ten kokią skilutę pasišnekė, žinai, ar per langą pasirėgo. Nu ir su tokiu vyruku pašnekam, mes vis, žinai, kad tu, žinai, keliai žodžiais visi dieną persimetam. Ir jis vieną kartą
mano pasišaukė ir pasako, sako, tu įsivaizduok, sako, kokie čia filmai darosi, sako, aš tokius tik filmuose matęs dalykus, sako, serialuose apie mafiją, sako, kas yra, sako, mane, o jis sėdi jau 10 metų gal, žinai, ta prasme, daugybė laiko, Modestas vardas. Ta Modesta išsikviečia tas karalis pavaduotojas, nu, jis kaip suprantu, kaip tarpininkas atrakino duris ar ką jisai, ir sėdi porą veikėjų iš va to pačio vėl Vilniaus ONTV, žinai, ir sako, Modestai, mes tau turim, sako, siūlymą. Mokame tavo algą po 150 litų į mėnesį litų tais laikais ir sako plus premija nuo 300 iki 4000, o jisai žinai iš kaimo našlaitės nieks nešildo, nu toksai žinai, ir sako tavo darbas bus vienintelis Lapinsko sekt, suprandi? Jisai sako, aš jau sek negaliu, jisai sėdi kitoj kameroj, pirmas dalykas. Antras dalykas, sako, aš nesutinku su tuo, nes tai, nu, absurdas kažkoks. Filmuose matėsi ir aš nežinau net ką jums atsakyti iš tikrųjų, aš noriu eiti atgal į kamerą. Ir jis pareina į kamerą, man papasakoja, žinai. Tai vat, tai įsivaizduok, kokia situacija, tai, ką tai rodo, kad dėl ko aš tai pasakoju, nes tai yra testinė eiga šių įvykių, kurie šiandien vyksta. Tų va pačių fanatikų, kurie keliolika metų, aš sėdžiu kameroje, aš nuteistas, jie keliolika metų bando man bylą įpiršti. Ir va dabar, kad suprastum, kaip tai atrodo iš vis beprotiškai, tau pavyzdys. Prieš kokių 5-70 metų, nežinau, va, plius minus, ne, Giminaitis dalyvauja vakarėliai. Vakarėlį dalyvauja daug žmonių, visokiausių profesijų ir vienas iš jų kriminalistas. Jaunas, sakė, 25 plus minus iki 30 metų. Ir jie visi išsikalba. Tas nesako, kad mano giminaitis tiesiog apie tai kalba neužeina, žinai. Ir kažkaip sako, išsikalba apie kiekvieno darbą, žinai, nu, žinai, diskusiją, vyno, taurė, žinai kaip. Ir tas kriminalistas sako, va, nu, apie jį pradė klausinėti, žinai, ta, ir kokia jo didžiausia svajonė, jo didžiausia svajonė, sako, pasodinti Lapinską, ir va tokiu būdu, tipo, nu, va, jo čia svajonė, pasodinti Lapinską, ta prasme, aš sėdžiu, ir mane nori pasodinti sėdinti, nieko nedaranti, nes pasodinti reikia kažką daryti, kad už kažką pasodinti, ne, bet čia yra jo svajonė. Tai dabar įsivaizduok, jeigu toks žmogus su tokia vat, idėja fix galvoja užstrigusia, jisai yra labai pavojingas, nes jį labai skiria plona riba nuo tada, kada jisai rinks įrodymus, ar tu iš tikrųjų kažką darai ar ne, kada peržengs ir jis jau juos klastos ir pritempinės, supranti? Nes jis turi idėją fix pasodinti Lapinską, nors paradoksaliai skamba sėdinti. Tai kas ta byla tenais? Jis papasakokit? Tai va, tai dabar dėl bylos, aš galiu tada pradėti dėl bylos. O dabar, kad būtų įdomiau, ne, atsimeni, kai aš tavęs paklausiau, paskambinęs, ne, ar tu žinai apie gaują Lietuvos istorijoje tokią, keliolika žmonių, kuriai vadovavo moteris. Tu sakai, nežinau. Aš sakau, buvo sulaikyta 21 sausio mėnesį. Buvo sulaikyta tokia gauja, ta gauja pridavė savo vadovę, moterį, jos vardas Samira Šostakene, ir va tokia va byla. Ir man iš karto, kai tu pasakai, kad aš nežinau, aš iš karto nustebau ir man iš karto klausimas tada, kodėl? Kodėl teisėsaugai pratus visada kažkokią pravestų operaciją didesnę, trimituoja, skelbėsi, nu, vis tiek PR akcijas daro, ne? Kodėl tai yra slepiama? Ir va dabar pasakoju, kad eilės tvarka susirašęs, kaip viskas vyko. Iš kur iš vis aš tą Samirą, nu, kaip tau sakiau, papasakosiu pirmas dalykas, kada aš ją išgirdau. 21-ais gaunasi pavasarį, nes sausį, sako, jie sulaikė, tai vat, o žmona pasakojo pavasarį. Tai pavasarį 21-ais man žmona, o aš jai skambinu per taksofoną, visi taksofonai rašinėjami, gali paklausyti jos. Skambinu žmonai, žinai, ir jinai man pasako, sako, vat įsivaizduoju, aš esu pas klientę, ar jau jinai išėjus buvo, aš nepamenu dabar, bet esmė tame, kad pas klientę, kuri su apykoje ir namuose. Neįprasta situacija man iš karto, kad kiek aš skambinu, jinai niekada nebuvo pas klientę namuose, nu, visada salonė dirba, žinai, nebent ten vaikai, dabar trys mažamečiai vaikiukai, žinai, tai neturi fiziškai net kaip atsitraukti rankų, tai namuose stengiasi dirbti, žinai, nu, kaip gaunasi, jau gyventų už kažką reikia. Tai va, ir jinai pasakojo, sako, tu žinai, kad, sako, yra va tokia moteris, buvo, sako, sopikoje vardas Samira, pasakė tik vardą tada, man atrodo, jo, ir sako, sulaikė kažkokią gaują. Ir dabar aš neatsimenu, ar 12 žmonių sulaikė, ar 12 žmonių jie pridavė. Bet esmė tame, kad ta gauja masiškai ją priduoda,
viską papasako apie ją, jinai žmonai pati sako, taip, aš vadovė, organizatorė, taip mane pridavė, kad juos paleistų ir vat, mane sulaikė trumpam, bet vat, išleido ir jinai juokėsi, neapsikrauno, sako, viskas gerai. Aš klausausi, sakau, žiūrėk, sakau, pirmas dalykas, aš to netikiu, sakau, dėl to, kad tai būtų iškart spaudoji, nes tai yra rezonansinis įvykis, to nėra buvę niekada, čia yra super retas atvejis. Antras dalykas, sakau, nesėdėtų žmogus, nesijoktų, tai nejuokinga, sakau, nes trečia, jeigu dalis ten, ar kokia, nu, įplamai gauja, trečią dalį visada taiko, nu, tai nuo 10 iki 15, nuo 10, reiškia, tu 10 metų turi kaip apsiūta, tai, sakau, nu, Kaip čia, kas čia jokingo, sakau, taip negali būti. Ir sakau, trečias dalykas, aš sakau, negirdėjęs iš vis tokio atveju, ne tai, kad per spaudą, aš iš pačio nusikalstamo pasaulio negirdėjęs, kad moteris kažkokia būtų, kad vadovautų kažkam, žinai. Nu ir viskas, vat tą temą ir pravažiuojam kažkaip, žinai. Nu galvoju, prisifantazavo, žinai, ką nors. Tada kas atsitinka toliau? Praeina dar pusmetis po to įvykio, man žmona pasakoja, žinai, sako, tas Samira, sako, vat įsivaizduok, jinai pas mane atėjo, baigė kursus. O susimokėti reikia, žinai, baigė kursus ir išsinuomavo darbo vietą. O žinai, žmona darbo vietą, kad pigiau būtų padengt saloną, tai kada jinai nedirba, jinai savo darbo vietą nuomoja, žinai, su visa įranga, su visais tais priemonėm. Ir, sako, išsinuomavo darbo vietą, bet jinai ne vienos klientės neturi, nieko nedaro, bet, sako, taip nori su manim, nu, draugė, žinai, vat, į svečius kviečia, pati nori atvažiuoti, žinai, sako, nu, nežinau, aš su ja nesiveliu, sako, žinai, man jinai nepatinka, žinai, ir viskas. Bet, sako, taip klausinėja, tai šuniukai, tai kačiukai, tai vaikiukai, tai kaip tas, tai kaip anas, sako, jau tokia draugė, žinai, nu, kažkaip neužfiksavau, paskui po visų įvykių, žinai, kada pradėjau atgamint, žinai, tai prisimeni. Nu, žinai, ir vat praeina tas. O jinai jau tada pradėjo rinkti įrodymus, žinai, kažkokius tai vat duomenis, kad imituoti, kad jinai mane pažįsta. Kas atsitinka toliau? Dar po pusmečio žmona pradeda pasakot man, kad tą Samirą sutiko čia. Zonai. Atvažiavus į pasimatymą, sutiko ją, jinai čia atvažiavus pas kavalierių savo, vardas Mindaugas, žinai, ir sako, jinai pas tą Mindaugą atvažiavus. Ir kas įdomiausia, kad jinai mano žmonos klausė, sako, vat aš turiu čia tą kavalierių Mindaugą, žinai, noriu čia su juo santykiu, ir taip toliau, žinai, čia ar ženysis, ar ką, ir sako, gal tu gali, sako, pas savo vyrą sužinoti apie tą Mindaugą, nu, kaip jis, kaip žmogus. Palauk, jeigu tu mane pažįsti, tu manęs paimi ir paklausi. Nu, labai paprasta logika. Jeigu tu klausi pa žmoną, kad jim paprašytų, jos prašai, kad pas mane paklaustų, reiškia, tu to nežinai, reiškia, tu nebendrauji su manim ir tu žinai, kad su kuo tu bendrauji, tai tikrai ne aš, ane? Ir jinai va tą paklausė ir yra įrodymai to. Yra to įrodymai, yra skrinšuotai, kad tai buvo, kad jinai klausė, žinai, nes, nu, ten Facebook'e ar kur, žinai. Tai va, toliau kas įvyksta. Praeina kiek laiko. Jau dabar nežinau su tuo laiku ten, žinai, nes jau gavosi mėnesį ten jau po to įvykiu, kad paklausė, žinai. Ta Samira skambino mano žmonai, sako, klausyk, sako, kokia čia įdomi situacija, nieko nesupratau, sako, mane į policiją iškvietė ir sako, davė balsus paklausyti ir sako, kalbėjo apie barzdaskutę, apie razėtę, žinai, o mes su žmona kalbėjom, kur įrengti razėtę, žinai, kad ten darė baldus vonioj, žinai, kad pakraut barzdaskutę, žinai. Ir žmonų sako, tai čia po, sako, ar tu su ko nors kalbėjai apie tai? Sako, tai su vyru, tai čia sako, va, man skambina per tą taksofoną, viskas legaliai, oficialiai, ta prasme, nesuprantu problemus. O prie ko čia mano vyras ir sako, tau duoda paklausyti. Tu sako, aš irgi nežinau, sako, aš jo nepažįstu, tai aš sako ir pasakiau pareigūnam, kad kuris balsas jo aš nežinau nieko ir jo net pažinau balso, nors sako, aš esu jį girdėjus, kaip pas tave saloną dariausi plaukus, nes vėliau jeigu apykoje nuėmė, pradėjo daryti salonę būdama, žinai. Sako, kai dariausi plaukus salonė, nes aš jai skambinu, jinai per garsę kalbį žmona kalba, padeda dažnai ir dirba. Nu ir sako, girdėjau jo balsą tenai ir girdėjau jo balsą per teliką, žinai. Nu ir viskas, tom baigėsi. Man žmona tą papasako, aš sakau, nu negali būti nesąmonė. Balsą duodat atpažinti tada, kad tu žmogų pažįsti. O čia dar sakau, dar girdėjusi, paskui čia kažkoks taip nepažįsta, bet duoda balsą. Sakau, aš nesuprantu iš vis, kas čia per moteris ir kas čia vyksta. Nu ir nekreipi dėmesio, žinai. Ir tada įvyksta toks momentas, žinai, kur aš jau pradedu dėmesį kreiptai, jinai žmonai rašo. Ir yra skrinšuotai, jinai rašo žmonai, sako, klausyk, sako, aš nežinau, ką čia tie mentai daro, žinai, prieš mane atsit rezga, sako, davai, aš naisiu ir rašysiu mentų pokalbius, žinai. Žmona sako, sako, nu, yra visi skrinšuotai, žmona įrašo, sako, tu nieko neįrašinėk, nes sako, ir tau bylą iškels už įrašinėjimus, ir dar mane, kaip padėlininkė paimti, žinai, sako, tu nieko neįrašinėk, mum neįdomu yra, jie visada prieš jį kažką rezga, sako, visą sroką taip yra, sako, ir jie čia visą laik bėgioja ir planuoja jam kokią nors bylą užsukti.
Nu ir žinai, man tą papasako, aš galvoju, nu nesąmonė, negali būti, sakau, tu gal su jie iš vis nebedrauk, nes čia sakau kažkokia provokacija, nu kas čia prisiūlymai kažkokie, o kas įdomu, kai man bylą jau iškėlė ir mane nuvežė į areštinę ir aš papasakau, nes man sako, tu žinai tokią Samyrą Šostakienę, sakau, žinau tokį vardą Samyrą ir papasakau tą patį, ką tau dabar pasako. Ir jie, a, tai jinai tikrai iš mano įrašė, kad nori įrašyti mus. Sakau, nu taip yra įrodymai. Kitą dieną žmona jokiasi sako, jau užtrynė, žinai, bet jinai viską nusifotkino, viskas yra, žinai. Ir paskui, kada buvo teisme liudytojo apklausa, nes ją pavadino liudytoja, tai jos paklausė, advokatė sako, tai jūs kodėl siūlėte rašyti? Sako, aš negaliu to paaiškinti. Nu, va, va tokie atsakymai. Nu ir esmė kame, žodžiu, taip, dabar kas atsitinka toliau, vat kai tą pakalbą, Iškelia man bylą, man veža mane čia vedant sankcijos, žinai, per tą vaizdą. Ir man duoda paskaityti, kokiu pagrindu man byla yra iškelta. Ir aš žiūriu ten, žinai, daugybė lapų ir vien sekimai, davimai ir kas įdomiausia, įsivaizduok. Žiūriu teisėją, kuri davė leidimą mane sekti, žinai. Nu, ten aš nežinau, ar tą taksofoną ir aš netarką. Žiūriu pavardę. Ta pati teisėja, kuri mano lygtinio prašymą nagrinėja. Žiūriu 3 mėnesiai, žinai, pusmetis. Vėl mano lygtinio prašymas, vėl. Nu, tai žinai. Iš vienos pusės tau iškelia kažkokią nepagrįstą visiškai bylą, leidimus tave sekti duoda teisėjai, o teisėja gauna lygtinio paleidimo prašymą iš tavęs, tai ką jinai, dieve mano, jinai sakys, eik, tu čia tau bylo, čia tave seka, nieko aš tavęs nepaleisiu. Ir aš visur atmetimus gaunu. O kad iš vis nieko nėra, kad va šie nesąmonė, nieks nežino ir nesigilina į tai. Supranti? Tai va, aš pradėjau skaityti ir aš žiūriu, kad viskas remiasi į tuos vadinamus, žinai, nuotraukas, skrinšotus, kaip ten, ne, ten buvo ne skrinšotai, ten nuotraukos buvo ir parašyta, kad čia fotografuoja Samyrą Šostakienę, bendraujantį su nepažįstamais asmenim, nes ten daug visokių nuotraukų su visokiais akauntais, šnekos apie nieką, apie, ir apie kaifą, ir apie nieką, taip, beleka, žinai, ir viskas fotkinama. Tipo viskas fotkinama. Ir, žinai, jinai tipo visų nežino, bet vienas tas akauntas, čia sako Lapinskas, žinai, kur aš iš vis nesuprantu, apie ką kalba eina. Ir aš tą skaitau, ir ten, supranti, gaunasi taip, kažkokia tema, peršoka kita, aš nieko nesuprantu. Aš teisme klausiu, jos kaip liudytojos apklausojtoj, sakau, tai jūs fotografavot viską, nes aš nesuprantu. Ne, sako, ne viską. Palauk. O tai, sakau, pareigūnas dalyvavo? Ne, nedalyvavo. Tai kaip iš vis viskas vyko? Tai dabar įsivaizduok, pareigūnas, ane, kuris baigia mokslus, jisai daug metų mokinasi, jisai žino savo įgaliojimus, jis žino taisyklės, kaip linkti įrodymus. Pavyzdžiui, jis gali, aišku, sakyti, ai, tai čia aš modelį dariau. Modelis daromas kada? Aš tau paėmiau kamerą, prisegiau, aš kontroliuoju procesą, tu tik tai kaip žmogus eini į susitikimą. Aš sėdžiu prie kameros ir žiūriu susitikimą, ne? Tai reiškia, tu tik tai kaip kameros nešėjas, bet tu nerenki įrodymų, renka pareigūnas. Šiuo atveju mes kalbam apie moterį, kuri pati papasakojo, kad jinai organizavo, kad jinai visą gyvenimą kaifų prekiavo, vadovavo gaujį, ne? Ją tokią padaro pseudų liudytoją, tada jie ją įdarbina pareigūnę, saliginai galima sakyti, nes pareigūnas savo įgaliojimu sekti kitą asmenį deleguoja jai. Čia va turėtų Dobrovolską pasigilinti iš tikrųjų, ar pareigūnai, kurie turi tokius dalykus daryti, kiek tai teisėta. Jei įteikia sekimo tą įrangą ir sako, tu žodžiu sek, o kai kažką suteksi, mum atneši. O mes einam alaus gert. Supranti? O jinai seka taip, kaip jinai išmano. Fotkina tai vieno, fotkina tai kito, nefotkina, beleka. Tai palauk. Dabar iš karto paimam trūkumus, įsivaizduok. Jeigu fotkintų ir prižiūrėtų pareigūnas, pirmoje vietoje, ką jis iškart daro? Kontrolinius klausimus. Lapinskas išėjo į sporto salę, va žiūrim per kameras. Parašyk, pažiūrim, ar atrašys ar ne, žinosim, ar Lapinskas ar ne. Lapinskas išėjo į pasimatymą, paklauskim, ką veiki, žinai. Tai sakys, va, ką tik iš pasimatymo grįžo, ar dar kažką. Kontroliniai klausimai, kad patvirtinta patybė kažkokiu būdu. Nėra nei vieno tokio. Tai klausimas, ar jie buvo, bet buvo netinkami tyrimui ir jie yra nefotkinti. Ar pareigūnas specialiai perdavė įrangą fotografuoti jai tam, kad ką reiks išmes ir ant jos kaltę nurašys, kad jinai nefotkino? Supranti? Nes tada pareigūnas apsimtų, kodėl tu nuslėpiai vienus įkalčius, kodėl kitus traukiai ir panašiai. Toliau, kodėl nevyko taip, kad parašo, tas akauntas atrašo ir jeigu tu galvoji Lapinskas, kaip aš praeitą kartą pasakau, bėgi ir jį paimi. Tai aš advokatė, kad tą sakau, advokatė sako,
Blemba, aš sako, nežinau, kaip ten zonai, tai ką sako, atbėgs, tu paimė tą telefoną ir numetė, kur papagalbė. Nu, žinai, kai žmogus nesusijęs, tai skamba, nu, normaliai, bet dabar aš paaiškinu, kad suprastų žiūrovas, tu suprastum, kaip viskas vyksta. Pirmas dalykas, virš mano tuo metu gyventos kameros lūbų kabo kamera ir jinai filmuoja tiesiai įėjimą į kamerą. Ką tai duoda? Tai duoda, kad tu online, tai yra bet kurią minutę šiuo metu, žinai, kur aš esu. Nes yra kelios tik vietos. Arba nueiti į kitą kamerą, arba nueiti į virtuvę, arba į tualetą su dušinė. Viskas. Nieko nėra. Arba į lauką. Ir visa tai filmuojama ir tu matai, kur žmogus šiuo metu yra. Ane? Tai reiškia, tu pamatai, tu gavai atsakymą nuo to akaunto ir tada matai, kur yra Lapinskas ir siunti. Dabar įsivaizduok, anksčiau, kada sako, ai, tai ten zonai, alio mamšikai, žinai, pasislėpė telefonus, kita buvo tvarka. Tvarka buvo kokia? Vienam pastate sėdėdavo zekai, kitam pastate sėdi tie būdintis ir ką jie daro? Jie, kada eina daryti kratos, jie eina per kažkokį kiemą, per kažkur ir ateina daryti kratą. Tai yra laiko tarpas, kai tu matai, kad jie eina, praneša kažkas ir tu tai gali pasislėpti. Dabar sugalvota yra nauja schema, kuri yra labai efektyvi. Kokia prasme efektyvi? Man kaip kaliniu, jinai yra priešiška, bet pareigūnam prasme jinai yra efektyvi kuom. Yra aukštas, ten pavyzdžiui, ten 50 metrų ilgis aukšto, ne, ar ten 30 metrų, nežinau. Ir per vidurį kambarys įrengtas, kur sėdė vadinama dinaminė apsauga. Tai reiškia, visą parą sėdė trys kokie pareigūnai, ne. Ir jiem į bet kurį tašką tam aukšte patekti, tai yra, nes nėra spinų, nieks nėra kinama, jiem patekti sekundė dvi. Nu, kiek užtenka nubėgti 10 metrų, ne. Tai dabar įsivaizduok. Kaip toliau vyksta krata, kad įsivaizduotų mane, kodėl nu, nesąmonės daromos. Jie atbėga, pavyzdžiui, va, sakykime, tu ten, jeigu susirašinėtum, tu automatiškai atrašiai, jie duoda signalą bėg, jis atbėga, viskas, 2 sekundės jis stovi jau kambarį. Ir tu to telefono išnešti negali, nes kamera virš galvos, jeigu tu jį turi, ne? Ir tu paslėpti per 2 sekundės, kur gali. Nu, numesti kažkur, ne? Viskas. Ir dabar įsivaizduok, kaip vyksta krata, kad žmonės suprastų, kad krata tai yra viskas, ragas. Jeigu tu kažką turėjai, tu to nebeturi. Ir kaip tas vyksta? Atbėga tie keli pareigūnai, į operaciją išsikviečia pastiprinimą. Tada, neskubėdami, atlinguoja kokių 10 pareigūnų. Kambario kvadratūra, ne? Yra ten 25 kvadratai, ne? Nu, ten didesniai, pavyzdžiui, ne? Ten 10 gultų ir 10 kalinių, kai silkės statiniai sudėtos. Ir kiekvienas turi terbelę su rūbais, televizoriu ir spinteliai turi biškį maisto su higienos priemonėm. Jo visa manta niekada negali svert daugiau 30 kg. Nu tai, tu įsivaizduoji, kas yra 30 kg. Tai yra nedidelis mantos gabaliukas. Ateina visi pareigūnai, jie pasiskirsto iš pradžių iš krato išeinančius iš kameros. Tai yra, po vieną sustoji, eilutė, vienas tave pračiupinėja rankomis. Pračiupinėja, tai reiškia, kiekvieną siūlę, tu nepaslėpsi nei taksofono, tos SIM kortelės, nekalbant apie didžiulę plytą tą telefoną. Tai pračiupinėja kiekvieną siūlę, pasižiūri burnoj, gal tu turi įsimetęs kokį nors, žinai, ten ar tą pirštuką, telefoniuką, ar dar kažką, žinai, apžiūri tave visą, iščiupinėja batus viską. Antras pareigūnas iš jo tave pasitinka su mentelė, metalo detektorium. Patikrina metalinių, ar yra daiktų pas tave, supranti, viską apžiūri. Tu išeini tuščias. Jeigu tu kažką turėjai, tu tik va numetėjai nuo savęs viskas, per 2 sekundės nieko nespėsi. Ir tada pareigūnai pasiskirsto kvadratais. Ir kiekvienam tenka grubiai tarinti, jeigu jų atėjo 10 ar ten 12, po 2 kvadratus. Ir tuos 2 kvadratus ir tuos 30 kg terbelė tavo krato 2 valandas, 3 valandas ir panašiai. Tai reiškia, kad kiekvienas tavo daiktas po siūlą visas išviniojamas. Kai tavo visus daiktus peržiūrė, tada prasideda aplinkos kratymas, kurioj nieko nėra. Kokia čia aplinka? Siena, grindis, lubos, kėdė. Ane? Kokia čia aplinka? Stalas ten dar kažkas, ane, pavyzdžiui. Tai yra tuščia, čia nėra daiktų. Ir jis tada pasiema ir jisai beldžia. Jisai su metalo ieškikliu tikrina, jisai siena, jisai va, supranti, ir grindys, lubas išbarškina, jeigu kažkas netaip skamba, jis atsineša kaltą iš daužo lubo skylę, gal užbetonuota kažkas yra. Tai yra, tai nerealu, supranti, žmonės, kurie su tuo nesusiję, jie gyvena fantazijose, žinai, kad paimė ir po pagalbę pasikišai.
Nėra vietos, kur pasikeišti, suprantate? Ir nėra telefono, kuris atlaikytų ilgiau kelis mėnesius, suprantate? Paprasčiausiai, kad, nu, kiekviena krata tai reiškia, kas buvo ten kambarį, to neliko. Geriausiu atveju, jeigu vieną kartą nepastebės kažkokio vieno, kaip pavyzdys, tai tada gal vieną kartą atlaikys. Ir jeigu ta krata daroma kartai savaitę ar kartai dvi, nu, tai va tavo ir telefono galiojimo laikas toksai, žinai. Tai jūs telefono neturėjote? Aš neturėjau telefono. Aš neturėjau ir aš tą patį paaiškinau viską, kad aš telefono neturėjau. Tai vat čia dainam mes, kas vyksta toliau. Tai vat papasakau, kaip vyko tas vadinamas įrodymų rinkimas. Dabar įsivaizduok, kas darosi toliau. Toliau, vat susipažinau su tą bylą, vyksta sankcija, man paprašo 3 mėnesių teisėjai, kadangi mato šitą marazmą, jinai duoda 2 savaitės. Duoda 2 savaitės, nu viskas, sankcija baigėsi, žinai, visio. Tada nieko nevyksta. O laisvėje kas darosi? Vyksta kratos. Krato mano žmona, mano uošvis, žmono saloną, mašinas, viską krato. Nieko neranda, supranti, nes nu, nėra ko ieškoti. O ten prašyta, ieško narkotikų, pinigų ir priemonių narkotikams sverti, fasuoti ir taip toliau. Nieko neranda. Ir dar paimti elektroninius priemonės, tai flešiukai, telefonai, kompai, žinai. Nu tai va surenka, kompus, telefonus pas šeimą surenka, žinai, paskui gražino viską, nes ten irgi nieko nėra, ta prasme, nu, nieko nevykdo žmonės. Ir ant pykčio, nes jau nieko nėra ir to net neįrašyta į kratos protokolą, ant pykčio susirenka mano žmonos papuošalus visus, žinai, nuo juos tik tai neima, bet kas stalčiai, žinai, o mano žmona, supranti, jinai visada sako, geriausia dovana man yra auksas, tai jinai dėl to visada ir pati, jeigu uždirbo pinigų ir neišleido, tai jinai perka kažkokį, žinai, papuošalą, vat ieško, kur pigiau, žinai, kad už savikainą, žinai, ir kaip metalų laužą jį kaupia, nes jinai kaip investicija, sako, auksas niekada nepiks, žinai. Ir susirenka papuošalus, žinai, bet ten nėra daug ten tų papuošaliukų, žinai. Ir susirenka, oi, ir sufotografuoja namuose baldus. Įsivaizduok, baldus. Vėl, kame visa esmė. Namas yra mano tėvų. Ta prasme, tu prie jo negali prisiknysti. Jis yra viskas oficialiai teisėtai nupirkta, ta prasme, visi dokumentai, bankų paskolos, viskas yra. Tai bandoma prisiknysti kažkokiu būdu prie mano žmonos, nes jeigu aš dariau nusikalstamą veiklą, turi būti veiklos rezultatai, nes nu, turi būti pinigai, o jų nėra, iš vis nieko nėra. Nu, fotografuoja baldus. Tada padaro ekspertizės, aš kaip galvoju, žinai, nes nu, to nesako, bet padaro ekspertizės dėl to, kad eina nuolat žmonai užklausimai iš mokesčių inspekcijos, žinai. O mano žmonai, jinai tokia, supranti, pas ją turi būti viskas oficialiai, legaliai, žinai. Jinai mokesčius moka, jinai dirba, jinai sąskaitus faktūros, viską renka, pervedimai, bankų išrašai, jinai visus išrašus iš bankų miau, jinai visus mokesčius, kiek sumokėjus per 10 metų darbo miau, jinai viską paduoda, jinai kur mašiną pirko, kokią pardavė, už kiek pirko, viską paduoda. Susipažįsta, nėra prie ko prisiknysti. Jinai pati viską užsidirba, jinai pati viską perka ir jokio nusikaltimo tam nėra. Jei viską gražina irgi, ir tuos auksus, ir nu tu baldu atsiknysi. Supranti, kad gaunasi, nu nieko nėra. Nes turi būti, negali būti taip, kad žmogus darytų nusikaltimus, bet nebūtų jokių nei įrodymų, nei įkalčių, nei rezultato tavo tos veiklos. Nu ir dabar... Auksus tam yra taip pat prekiauja, aš mačiau. Nu, kažką žmona sakė, bet žinai, vėl, ar čia priedanga, ar prekiauja, ar čia dasidūrimas papildomas, nežinau. Bet žodžiu, esmė tame, kad man pasiūlo, sako, ar tu nori dalyvauti liudytojo apklausoje. Sako, bus ta Samira kaip liudytoja iškviesta į teismą, kad užfiksuoti jos parodymus ir galėsi pateikti klausimus. Sako, aišku, noriu, nes aš nežinau, kas čia tokio, aš bent pamatysiu, žinai. Nu ir taip, žinai, paradoksas, kad 13 dieną, 13 valandą ir 13 kabinete vyksta posėdis. Kad tu įsivaizduotum, kaip atrodė posėdis, aš tau paprastą pavyzdį pasakau. Mes einam iš posėdžio ir mus veda konvojus, žinai. Ir konvojus tai pareigūnai, jie dar dirbantis nuo tada, kai mane vežiojo ten 14 metų. Ir aš girdžiu, kaip jie kalbasi. Ir vienas sako, blemba, sako, žinai, aš per tiek metų darbo, sako, o tokios nesąmonės dar nemačiau, sako. O jiegi sėdi visą laiką ir girdi visas bylas, žinai. Tu sako, nu jo, sako, tam turbūt nedaug liko sėdėti, sako, ir jie jau prakišinėja, žinai. Ir va tokia diskusija. Tai va, kad tu įsivaizduotum, kas ten vyko. O ten, va, kas vyko teisme, žinai, aš tokius esminius dalykus, žinai, pasižymėjau, nes ką jie ten pasako apie savo tas veiklas, žinai, nu, nėra prasmės gilintis, esmė kokia. Žmogus ateina ir sako, aš, sako, iki 17 metų, sako, prekyvau kokainu, nu, tipo, ten gauja ar kas, kažkokia forma, žinai. Paskui, sako, nuo 17 iki 21, sako, prekyvau kanabinoidais, nu, tipo, papasako, žinai, o teisė sako, o šiuo metu, ką, kur dirbat? A, sako, ir šiuo metu nedirbu niekur.
žinai, stovi moteris gal 30 metų, tas Amira, žinai, tai galvoju, bleba, jeigu tu iki 17 kokainų, iki 21 kanabinoidis, dabar irgi nieko nedirbi, nu, įspūdis nori, nenori, susidaro, kad, žinai, visą gyvenimą kaifą pardavinėjau ir vargo nematau, žinai. Nu ir jis sako, aš turėjau gaują su būru, sako, vat, ta gaudė prekiavo narkotikais, aš jiem paduodavau, žinai, viską pasakoja, supranti, man dėl to buvo ir keista, kai aš tau tą pasakiau, ar tu žinai tokią moterį, nesakau, aš buvau teismo salėje, kur jinai tai pasakoja apie save. Ir tu sakai, aš sutikau prokurorą, tą Rolandą Jurkevičių, ir jis man tipo, kad nu ne, ten ne organizatoriai. Žmogau, tu prokuroras, ar tu jos advokatas, jeigu jinai tai pasako, tu žurnalistui sakai, kad nėra taip, supranti? Tai va dėl ko aš ir tau tada akcentą uždėjau. Čia vartikla, čia tik tai bandymas išsisukti iš situacijos, žinai, ką ir aptarsim toliau. Ir ką jinai toliau pasako. Du ir va, ir žodžiu, jinai va tą pasako, žinai, tada teisėjos klausia, sako, ar jūs, sako, laikotės parodymų duotų 22 metų spalio ir lapkričio mėnesiais. Žinai, jinai jo laikausi. Man iškart klausimas. Jis sulaikyta 21 sausį, o kalbam apie parodymus 22 spalio ir lapkričio, kur jos visi parodymai, ką jinai parodinėjo daugiau nei pusantrų metų, kur jos parodymai, kokiu pagrindu buvo daromas kažkokios nuotraus su kažkais nenustatytais tais akauntais, ane? Kur visą tai iš vis yra, nes byloje niekur to nėra ir kalbam apie tokius kažkokius parodymus. Tai vėlgi, ką paskui teismė sakys, ai, tai parodymai, žinai, ta mantra, buvo nuoseklus ir nekintantis, žinai. Tai vat vėl toks įdomus momentas. Ir kas mane vat iš karto užfiksavau, žinai, aš suprantu, aš matau cirką tą. Mano advokatė sako, aš buvau įstirėjęs, aš matau, kai žmogus meluoja. Tai aš čia mačiau spektaklį žmogaus, kuris apsipylęs melu ir sako, šneka bet ką, kad tik tai įtikti prokuratūros versijai. Ir aš žiūriu, jos advokatas sėdi, Aivaras Alimas. Ir man tas Alimas. Ir aš tau tada sakau, Alimas kažkoks, žinai, ir tu sakai, taigi išorganizuotų. Ir aš bim, ir atsimenė, aš tau praeitą kartą pasakau, kad kai aš sėdėjau Lukiškėse, mane iškvietė į teismą, gynybą. Ir sako, yra asmuo, pavardė Sučkovas ir teismo metu jis pakeitė Jėgėlą. Sako, yra toks asmuo, jis yra atleistas nuo atsakomybės, nes jisai šneka ant kitų žmonių ir tame tarpe ant tavęs, kad tu subūrei gauja 2008 dalyvavai susirinkime laisviai ir ten visiems išdalinai darbus, ane? Aš sakau, aš nieko nesuprantu, sakau, aš nuo 5 metų sausio sėdžiu, sakau, 8 metais aš ten pat sėdėjau, laisvėj nebuvau, nežinau, kas yra Sučkovas Jėgėla ir sakau, nežinau, kas yra tie žmonės, sakau, kas vyksta, ko jis iš manęs nori. Nu tai sako, tai tas žmogus už šitos parodymus atleistas nuo atsakomybės. Ir vat aš tada atsimenu tą Alimas pavardį, tai ar nebus jisai tuo metu dirbęs prokuroru, ir pagal šitą schemą, kurią buvo atleista Sučkovas Jėgėla, kad apšmyžė Lapinską, kuris visiškai geležinis alibi, ir Lapinskas toliau sėdi kalėjime, pas jį tas pats geležinis alibi, bet Alimas tampa jau advokatu. Ir jis turi klientę, kurios išsukti neįmanoma, nes jie eina nuo 10 iki 15. Na, pagal... bet jeigu jau liudytoja, tai jau neįbeina... Gal bando ją čia liudytoja padaryti, jos byloje kaltinamąją, aš nežinau, kas vyksta teisėsaugos tuose sluoksniuose, aš matau tik tai, ką matau, tau pasakoju, ką matau, ir tie, kas žiūrės, imunitetas STT, tegul nuvažiuoja, pasikelia bylą ir pažiūri, nes aš matau, kad tai yra nenormalu viskas, kas vyksta. Ir dėl to kviečiuosi tave, nes jeigu tai būtų normalu, aš viskas slėpčiau. Supranti? Slėpčiau, man tada viešumo nereiktų, nes aš bijočiau, kad išlys kažkokie galai. Aš neturiu jokio galo, kad bijot, kad išlys. Aš nebijau kalbėti apie korumpuotą teisėsaugą, aš niekada nejau su jokia teisėsauga jokius sandėrius. Supranti? Nėra, pavyzdžiui, daugybė žmonių lageriuose sėdi užverbuotų, užslėptų, jie yra kažkam pasakę, kažką mentai nufilmavę, supranti, ir jie yra manipuliuojami. Jie ant jų dirba tam underground'e, žinai, aš niekada niekur nebendravau, nebendradarbiavau, nėra jokio įrašo, kad aš kažkur kažką būčiau pasakęs, padaręs ar dar kažką. Dėl to aš galiu sėdėti laisvai ir kiekvienas tas vadinamas sąžininkas nusikaltėlis, jisai sakys laimis maladėts. A kiekvienas tas, kuris užsitiharinės ir dirba mentų, jisai sakys, o tas blogas, žinai, jam reikia kažką padaryti, supranti? Nes jie užsakymą gaus iš savo viršininkų. Nu ir va, ir tai va dėl to Alimo, dėl ko man iš karto tokia mintis, kad ta pati varkė dėliojasi, tik tai jis dabar jau advokatas, jam reikia išsukti savo klientę,
kuriai viskas, ragas, nuo 10 iki 15, nuo 10, reikia 10 kaip užkirsta. Bet nori padaryti porą metų liktinai, ne? Nes jie pridavė 14 gaujos narių, tai reiškia viskas tau. Ir tas, aš nežinau, ten su Jurkevičiu Marija kolegos buvę, gal, žinai, gal per vieną rankos paspaudimą kolegų sunku pasakyti, bet vis tiek, jeigu tas organizuotų kažkoks tas prokuroras, o tas, jeigu buvęs organizuotų prokuroras, gaunasi, jie anksčiau ir vėliau buvo kolegos, žinai. Tai gal va tada ir tas Jurkevičiaus toks elgesys pateisinamas, žinai, nes tada rodo, kad jis nešvariai žaidžia, žinai. Ir dabar įsivaizduok, ir jinai va tą pasakoja, ir jo pasakojimas pagrindinis koksai prasideda nuo to, kad sako, va prie kevų tais narkotikai, žinai, ir jinai sako, aš iki 17 metų, kai prie kevų kokainų, aš išsakiau pretenziją savo tiekėjui, kad sako, aš mažai uždirbu. Ir po kiek laiko man parašė Facebook anketą, kuri vadinasi Laimonas Lapinskas. Aleliuja, tai vienintelis dalykas, dėl kurio aš turiu įtarimus ir daravos kratos. A, tu įsivaizduoji, apie ką mes kalbam. Kai man sukūrė anketą, nes viena anketa yra man sukurta. Mane sukūrė draugai, žinai, mano žmona, visi turi prisijungimus, užeidinėja, jokių problemų, aš ten nieko neslėpiu, aš neturiu jokių meilužių, dar kažko, aš pilnai patikimas kaip vyras, kaip draugas, kaip bet koks kitas žmogus konkretus, kuris laikosi savo žodžių. Supranti, man nėra kas slėpti. Aš galiu va, tau duoti savo nori prisijungimus tos, tik tai pasmentus dabar guli, žinai, bet labu, kad tą duočiau, pats prisijungtum ir pažiūrėtum. Tai kada man sukūrė tą anketą, man sako, pas tave yra 14 anketų tavo vardu su tavo nuotrauka. Nes, nu, visi, žinai, vaikai kokie nusprendžia pašustravot, gal mergą pakabint kokią, žinai, ir jis susikūrė anketą tą įbarškiną klaviatūrą, žinai. Ir esmė kame, kad sako, parašė anketą, ir sako, ta anketa pasiūlė pereit ant, karočiai nepamenu, kažkokios žodžių programėlės, ir ta programėlė kažkokia labai gudri, žinai, kur nieka jokių galų nelieka, žinai, ir žinutės išnyksta, ir žodžiu, vat viskas labai gerai, žinai. Ir sako, pereina ten, ant tos šifruotos jau programėlės, ir to šifruotoj programėlėj jis irgi pasivadinęs Laimonas Lapinskas. Tu, toks vat konspiratorius, kur, žinai, programėlė savo pasivadina irgi savo vardu. Ir ta anketa jai sako, davai, sako, tada vietoj tų kokaino tau duos kitus narkotikus, kanabinoidus. Jis sako, gerai, ir jinai pradeda dirbti. Aš klausau šitą marazmą, man reikia apsiginti nuo šito briedo, supranti, absurdo kažkokio. Ir aš sakau iš karto, vat, susirašiau savo klausimus, labai konkrečiai, bet čia ne prokuroras klausė, čia aš įtariamasis klausiu, įsivaizduok, sėdžiu, vat, šita nesąmonė, aš sėdžiu angarėtam ar buduojtai, žinai, ainai stovi tribūnai, pasako. O aš nesuprantu, kas vyksta, visą gyvenimą sėdžiu, 18,5 metų. Ir aš jūs klausiu, palaukit, sakau, yra viena anketa mano vardu sukurta. Bet sakau, duokit man četą ir palyginsim, kas buvo tuo metu pasijungęs, nes galima į Facebook užklausą, žinai, paprašyti, kad bokštus pažiūrėtų, koks ragelis ar koks IP buvo pasijungęs ir tada matysim, nes aš, pavyzdžiui, ten tais metais sėdėjau ten kibartose 17-ais, o pavyzdžiui, jis bus pasijungęs Vilniui. Nu tai aš nepridėlak, žinai, ir sakysiu, ieškokit, kas kaltas. Aš sako, neturiu nieko. Ok, galvoju, tada gerai. Tada sakau, gal jūs turit screenshotus, kažkokias nuotraukas, kad patikrint, ar tai aplamai su mano anketa tada susiję, ta, kur man sukūrė. Aš sako, irgi neturiu nieko. Blemba, tai sakau, tai gal jūs iš vis turit kažką, kad parodyt, kad tai aplamai buvo. Ne, sako, aš ir šito neturiu nieko. Gerai, sakau tada. Sekantis klausimas. Tada sakau, kas tada jūsų tiekėjas, kuris tiekė jums tą kokainą, kad jį apklausti ir paklausti, prie ko čia aš tavo tuose varkėse. Ir jinai sako, aš nepamenu, kas jis. Jis daug absurdo visos situacijos. Aš sakau, gerai, aš jau matau tas sąmonės, kaip naglai vėluojama. Sakau, gerai, tada pasakyk, kaip tu gaudavai iš ko narkotikus. Tada mes jų paklausim, ar aš susiję su tavo bizniu to, žinai. Jis sako, aš nežinau, kas man tiekdavo, nes sako, man palikdavo sutartose vietose. Blem, gerai, sakau. Tada aš ne prokuroras, įtariamasis, klausinėjau tokių dalykų. Aš jį sakau, gerai, tada sekantis klausimas, sakau, pinigus kam paduodavai? Nes aš sakau, aš nieko negavau, aš nieko nedariau, aš nesuprantu, apie ką čia kalba vyksta. Ir jis sako, a pinigus aš numesdavau žmogui, bet jisai sako, būdavo nusisukęs ir su kapišonu, aš jam po kojom numesdavau ir nuidavau. Tai sakau, tai tu žmogų tą gali bent atpažinti? Ne, sako, aš jo veido nemačiau, aš negaliu atpažinti. Ir sako, vieną kartą bitkoinės esu pervedus.
Tai sakau, ką aš daugiau galiu klausti, nieko nežinau, nieko nemačiau, ar aš kaltas, kad kažkokia anketa rašo. Dabar įsivaizduok, paprastas žiūrovas, paimk ir į tą Laimoną Slapinską įstatyk, sąlyginai, Gitanas Nausėda. Nu, ar kas nors tau ne žmogau įtarimus? O aš toks pats Respublikos pilietis. Taip, aš turiu praeitį, taip, aš sėdžiu kalėjime, taip, aš darau nusikaltimus. Aš turiu du vaikus, turiu žmoną ir aš noriu eiti namo ir gyventi tą gyvenimą, kurio aš nemačiau. Supranti? Ir nesuprantu, kas vyksta. O man pradeda kalbėti apie tai, kad kažkokia anketa kažkam parašė ir jinai vadinosi Laimonas Slapinskas. Dėl to aš turiu įtarimus, dėl to aš turiu kratas, dėl to mano šeima yra presuojama ir visa tai vyksta. Ir dabar viso to iliustracija, kad gražiausia būtų ta vyšnė ant torto, žinai, tokia prokuroras, ateina laikas prokurorui klausia ir prokuroras Rolandas Jurkevičius klausia. Vėl pagal klausimus, nu bet koks profesionalus teisininkas supras, kad čia ne taip, taip neturi būti. Ir jis klausia, pirmas klausimas, kaip jūs galvojat, juos klausia, ar galima kalėjime naudotis telefonu? Nu, žmogau, jinai kalėjime nesėdėjus, jinai nežino tokių dalykų. Antras dalykas, bet kokia babutė kaime, jinai žino, kad juo negalima naudotis, nes tai nuolat rašo laikraščiai, ane? Tai jeigu tu neturi ko klausti, nu, patylėk, sakė, klausimų neturi, protingiau atrodysi ir sąžiningiau atrodysi, ane? Tai va toks klausimas. Sekantis klausimas buvo... Palauk, sekantis klausimas. Ai, jinai sako, tai jūs balsą buvot girdėjusi. Ai, o jinai, žinai kaip, jinai kai šnekėjo, jos klausė, kam jums tada davė balsą atpažinti? Tai sako, aš esu vieną kartą, 17 metais, vieną kartą girdėjusi, o gal du kartus, tai ar skambino, o gal balso žinutę atsiuntė. Sako, tai vat dėl to man davė atpažinti. Nu, žmogus stovi, trina, va čia ką tik sugalvojęs istoriją, trina tas nesąmonės, ir dėl to jie davė atpažinti, bet jis neatpažino. Tai klausia, tai jūs balsą esat šiaip prieš tai girdėjus kitom aplinkybėm? Taip, esu, sako, pas jo žmoną salonę sugirdėjus per televizorių ar ten kompiuterį, nu, žinai, mass media, girdėjusi. Tai jau neturi tau duot balsą atpažinti, nes tu balsą esi girdėjusi. Bet jau pareigūnai klastoja bylą ir duoda atpažinti balsą. Tai jinai neatpažįsta jo. Supranti? Bet jinai sako, kad tas Slapinskas, bet tu esi. Jinai sako, kad jinai galvoja, kad čia esu. Ir dar įdomus momentas, jinai sako, kad jinai galvoja, kad čia aš esu. Ir tai vat čia ir įvyko juokingiausias dalykas, kad jai sako, tai kaip čia balso neatpažinai, o prokuroras, čia prokuroras, kuris turi aiškintis bylą, sako, o tai gal jūs dabar teisme jo balsą pažįstot? Jinai sako, taip, taip, teisme, o dabar tai pažįstu, sako. Įsivaizduok, aš žiūri ją. Ir prokuroras sako, o pagal ką gal galit sakyti? Tai sako, nes jis ramiai kalba ir nesikeikia. Aš taip va, sėdžiu, skambinu žmonai, o įsivaizduok, prieš teismą vakare su žmona kalbam ir jinai sako, tik tu sako, būk ramus, nesinervuok ir nesikeik, sako. Žinai, aš suprantu, kad erzins nervuos nesąmonės, bet sako, tai aš jokiuosi, sakau, tai įsivaizduok dabar, kad aš ramus teismo salėje ir nesikeikiu teismo salėje, reiškia, jinai galvoja, kad aš kaltas. O jeigu aš būčiau pradėjęs mušti su prokuroru neramus ir pradėjęs keiktis, tada aš gaučiau už keiksmažys ir už neramumą. Nu, supranti, absurda. Ir va toks, ir jos tada sako, tai va, kai paklausiu, gal jūs pažįstat ir paaiškino tą, žinai, nu, žmogau, jeigu tu neturi ko klausti, tai tada sakyk, klausimų neturi, nu, nedaryk. Kiek tas Laimonas Slapinskas įtariamas išplatinęs tų narkotikų? Tai va, dabar prieinam įdomybės didžiausias. Jinai pasako, kiek paduodavo į savaitę pinigų už narkotikus. Jinai pasako, kiek kainuodavo narkotikai. Iš to aš padarau išvadą, kokį kiekį jinai per savaitę parduodavo, nes aš viską užsirašinėjau, grįžęs su kalkuliatoriumi suskaičiavau. Tada jinai pasako, kad jinai užsidėdavo savo 3 eurus nuo gramo ir perduodavo savo prekeiviam ir tie dar užsidėdavo savo ir jau pardavinėdavo, žinai. Tada paskaičiavau kiekį, kiek jinai parduodavo, padauginau iš tų 3 eurų, tada padauginau už 52 savaičių ir padauginau už 4 metų. Gavau 1 milijoną eurų. Stovė moteris 30 metų, plus minus, aš nepasakysiu tiksliau, kuri pasakoja pati gaunasi, kiek uždirbdavo, tai yra 1 milijonas eurų. Aš iškart ir parašiau į tyrimą,
kur jos byloj tada milijonas eurų ar bent jau mažiau. Ne, sakykim, ten kiek prezidentas uždirba, ne? Nu, 7 štukas kokias, nežinau. Daugiau. Nu, daugiau, 10, nežinau. Nu, sakykim, 10, ne, lengviau skaičiuot bus. Nu, tai jeigu tu 10 į mėnesį uždirbi rankas, ne, tu Lietuvos prezidentas, tu taškaisi, ką nori, gali savo leisti, ne, karalius iš vis, nu, kur tu daugiau išleisi. Tai tu per metus išleisi 120, tai per 4 metus išleisi 500 000. Tai kur dar 500 000 tada, jeigu jau tu taip plačiai gyvenai, ne? Tai va, tai ir čia toks uždarbis, o dabar prasideda įdomybės. Ir va, ta, ką žiūrės interviu, tegul va paimė ir pasidomi tos tarnybos, kam čia yra atsakinga. Kada jinai, va, įvyko šitą apklausa, oficialiai taip spektaklis, tai po to vaidinimo aš žmonai papasakau, žinai, ir žmona internete įmetė ją ir sako, žmonės, nu, duokit man informaciją kažkokią apie jos neteisėtą veiklą, kas su tuo susiję, kad parodyt, kad jinai nesąmonė šneka, nes mano vyra apšneka lygioje vietoje, žinai. Ir aš pats pradėjau klausinėti vieno kito kalinuko kažkokio, gal kažkas girdėjęs. Tai va čia ir įdomiausias dalykas, pirmas dalykas. Atsiranda kalinukas, kuris sako, bet jisai, žinai, bylą turi, tai nieko nenori, žinai, niekur dalyvauti, sako, aš tau pasakysiu, tu, žinai, pasakyk, o toliau nenori gilintis. Sako, aš jos nepažįstu, bet sako, aš pažįstu jos dešinę ranką, kur padeda, ir ta dešinė ranka jam yra pasakius, kad jinai gyrėsi, žinai, kad sako, ai, man čia viskas pofik, žinai, mane, sako, traukia didelis kažkoks policijos viršininkas vardu Marakas. Supranti? Pasako pavardę. Pavardės nenoriu minėt, Marakas tegul prakaituoja, atsisėdęs kabinete dabar vienas. Esmė tame, kad, žinai, pasakysiu pavardę, sakys, a, čia mane apšneka, žmogžudys kažkoks banditas, žinai, nesąmonės šneka. Aš sakau, tai ką šneka, pasimkit bylą, kam priklauso, tikrinkitės ir pažiūrėkit, ar jis ją traukia iš visur, ar ne. Kitas dalykas, žmonai parašo, kad sako, jinai po visų šitų įvykių turėjo, nu, po to sulaikymo 21 sausio, apie kurį pasakojo, tai jinai sako, buvo kažkur čia sulaikytas su sąsajom su Vilniaus pataisos namais, su amfetamino prekyba kažkokia, žinai. Sako, ir čia ją kažkokiu būdu irgi ištraukė, žinai, tai ar tas Marakas, ar pati sugalvojo būdą, ar Alimas, aš nežinau, bet žodžiu, kad čia irgi kažkokia buvo istorija, žinai, bet aš sėdžiu kamerai, aš tą informaciją, aš pasakau tik ką mačiau, kur dalyvavau, kad teisme, kad va tą šneikėjo, ne, ir užsirašiau. Ir ką man gali sužinoti žmona? Daugiau galimybių sužinoti aš neturiu. Ta turi sužinoti, nežinau, imunitetas, STT, atvažiuot, pasikelt bylą, pasižiūrėt, paklaus klausimą, kodėl buvo taip, kodėl taip, o kodėl tu pasilgė taip, dėl paprasto to sekimo, kodėl tu padavė įdavė jai įrangas sekt, kodėl taip vyko. Nu, supranti, va viską, ką aš šnekėjau, paimti, studijuoti ir konkrečius klausimus suformuluoti, žinai. Ir tada matysis tada to Marako sąsajos, tai gal tada, žinai, nes vėlgi, nu, kaip Landsbergis sakydavo, žinai, kas gali paneigti, ne, tai gal iš to milijono kažkiek tai nutikėjo, gal giminystės ryšiai, gal seksualiniai santykiai, aš neturiu domėtis. Aš esu paprastas zakelis, kuris nori išeiti namo, liko 1,5 metų ir man kažkokias nesąmonės atneša ir aš nebijau apie tai kalbėti, nes man nėra kas liept, supranti, neatsiras Vasė, Pėtė, Juozas, kur sakys, ką iš čia meluoja, supranti, dėl to, kad aš sakau, kaip yra ir nėra jokio kabliuko, kad aš kažką būčiau padaręs. Tai va, tai tai va šitie buvo įvykiai tokie. Ir ta byla, kaip tik ta išėjimą į laisvę, gali užkirsti? Jinai ir užkerta. Va tame reikalas, kad jinai šiuo metu, va aš papasakau visą marazmą, kad yra kažkokia anketa, buvo 17 metais, kuri vadinosi Laimos Lapinskas, to pagrindu, aš turiu bylą, to pagrindu aš neišeinu liktinai namo, nes aš atitinku visus kriterijus, bet man rašo, kadangi šiuo metu turiu aktyvę bylą, tai mes nepaleisim tavęs. Aš turiu tokį atsakymą po praeito interviu, supranti. Nežinau, kaip dabar sureaguos, nes gal komisijos nariai pasižiūrėjo praeitą man tų interviu, suprato iš vis savo darbo įdingumą, žinai, nes matai, vėl tas neinformavimas, kad žmonės nežino, žinai, tu kada sėdi tenai toj komisijoj, tu gi neaiškinsi valandą apie tas detalės, ten 3 minutės pokalbis vyksta, žinai, tai supranti, jie galvoja, eik, tu tarimus turi, kas tokie, Vilniaus ONTV, oi, tai čia tai departamentski. Va čia noriu dar pasisakyti apie tą dalyką, departamentski, šeštokai, žmonės nesupranta šito, dėl to vat, paprastam žiūrovai labai bus tas įdomu. Pareigūnus suskirstykit į 2 kategorijas. Vieni tai yra policininkai, kuriuos matot farfarus, grubiai tariant, ne? Tai yra visi tie policininkai, kur realiai pas juos nėra vidinės tokios
kaip čia pasakyti, vidinės rizikos peržengti ribą. Nes jų darbo principas skiriasi nuo tų vadinamų departamentskų, šeštokų, ar kaip jų ten apitėtų, daug visokių prigalvotų. Nes paprastas policininkas eina nuo nusikaltimo iki nusikaltelio. Ir viskas, viskas labai paprasta. Žmogus dirba darbą, ateina, jį kreipiasi, papasakoja, jis pasižiūrėjo, ten kažkas pavogė, kažką jis pakėlė bylą, surinko įrodymus, pagavo, vagi sako, nu pagavai, pavogiau, nu dieve mano, kam nepasizaiko, ne? Eina sėdėdamas apmasto, ar toliau vokt apsimoka, ar neapsimoka, gal jau paseno, nėra prasmės, tada jis kažką kitą veik, žinai, gyvenime jau legaliai. Nu, viskas normalu, bet yra kita pareigūnų rūšis, policijos rūšis. Tai yra, va tie, kaip sakau, departamentskis šeštokai ar panašiai, kaip jos pavadinsi, nepagadinsi, jų ten ir daug tų tarnybų ir pavadinimų, kokių nori. Bet jų darbo principas kitas. Jų darbo principas eiti nuo nusikaltelio iki jo galimai padarytų nusikaltimų. Ir va čia situacija kokia. Labai plona riba, ar pareigūnas neperžengs jos. Tu dabar įsivaizduok, vat pareigūnas įsikalė savo galvą, nu, vat mane sulaiko, per visus telikus parodo, kad aš vat toks vat banditas, kas antras jaunuolis, kuris gatvėje prekiauja, o, fainas, tas gerai atrodo, na, kolkėse draugelis mano. Ir pradeda visiems sakyti, ai, aš tai ten su Lupinsku žodžiu, nesvarbu, kad jam 43, žinai, ar 42, o tau ten 19, žinai, nieko netrukdo, supranti. Sakys, ai, tai aš su juo ten dirbu, žinai, ir įsivaizduok, ir, o informacija teka pas juos, iš miesto, iš visų, žinai, teka Lapinskas, žinai, toks žulavina, ir tam skyriui, ar daug ten skyrių, nežinau, ne, vis tiek rasis, va tokie kaip tas, kur sakė, kad jo svajonė mane pasodinti, sėdinti pasodinti, supranti, tai automatiškai jį užvaldo idėją fix, ir jis pradeda daryti kažkokius veiklą, kuri labai plona riba tarp to, kada tu tikrini faktus ir kada tu peržengi ribą ir pritempinėji faktus. Ir va čia vat, buvau kaip tik pasižymėjęs, kad norėjau papasakot labai trumpai, žinai, kad šita, kad dėl tų darbo principo jų, žinai, kad žodžiu, kiek aš va čia sėdžiu, ane, tai va kaip sakiau, tas modestui, kad siūlė sekt mane, tai čia tik iki manęs daėjo atvejai. Dabar kitas atvejis, kad aš buvau kibartose, ane, kad aš buvau kibartose, tai tenai buvo toksai vyrukas, aš nepamenu, pravardę atsimenu, bet nenoriu sakyti, nes, nu, pravardėm, žinai, negražu šnekėt. Jisai, žodžiu, jisai sėdėjo karcerį, su mano pažįstamu ir tas pažįstamas man papasakojo. Jį uždarė karcerį, atlėkė kriminalistais, prisipastatė kriminalistai iš Vilniaus, iš OMTV to, ne? Ir jiems sako, mes tiek laiko laukiam, kol sako, iš to aukšto, kas nors išeis, kur Lapinskas sėdi, žinai. Sako, žiūrėk, sako, mes tau turim siūlymą. Kadangi, o jis ten, žinai, gaunasi prasiskolinęs ar ką, jis ten, aš su juo jokių santykių iš vis neturiu. Aš jį va matau, darau paką ir viso gero, žinai. Sako, mes tave nuvešim kokią nori zoną, mes tau duosim ką nori, tik ant jo ką nors pasakyk. Jisai grįžta į kamerą ir kambariokui pasakoja, čia realus kalinys, pasakoja kambariokui, sako, blemba, aš taip noriu, sako, išvažiuoti į Pravieniškės, kur ten į kažkokią tą sektorių, žinai, sako, gal man ką nors sukurti, sako, kokią nesąmonę sukurti ir viską, sako, tai ką aš prisakysiu, žinai, sako, vis tiek bus nesąmonė, supranti, kiek tokių buvo, kurie kažką tai gali tau pasakyti, kur bus nesąmonė, bet tu paskui pritempinėsi. Dabar įsivaizduok kitas dalykas. Mano žmonai rašo iš lagerio kažkokio kalinys, žinai. Sako, aš mačiau Lapinskų interviu, sako, nesenai zonoje buvo atvažiavę operai. Tris, sako, malalietkas kvietėsi, žinai. Nu, nežinau, tas malalietkas, matai, kiek amžiaus žmogus, kuris rašė. Tai grubiai tariant, vis tiek tai bus tarp 20-30 metų, plius minus, ne? Tai reiškia, jis bus man nepažįstami žmonės. Sako, kvietėsi tris malalietkas po vieną ir sako, prie savo, kad jie nors kažką jo pasakytų. Ir įsivaizduok, jisai pasako žmonai, sako, bet jie ne vienas jo nepažįsta, jo nematė gyvenime. Sako, bet presuoja ir du pasiūlymai. Arba mers per savo ožius infiltruotus tarp nusikaltelių, kurie vaidina šustrekus, jums sukursim blogas gyvenimo sąlygas, žinai, ne naujiena, ne, viskas aišku ir taip. Arba sako, arba nori, kur nori, perveši, mes tau pritaikysim, čia liktinį susitarsim su direktorium ten ar komisija, tai, žinai, ir vat, jam sausainis ir botagas, o žmogus manęs nepažįsta, bet tai dabar, ne vienas, trys, tai dabar įsivaizduok, kiek jie tokių iš vis pasiūlymų, kam persėdėjimo prisakė, kiek kokių žmonių gali susigundyti paprastų dalykų, kad, klausyk, taigi, aš nieko ant jo nežinau, bet kokią nesąmonę numėsiu. Taip, iš to nepadarysi bylos, bet tai pakurstysi tą fanatiką toliau
tau daryt kažką tai, neatstot nuo tavęs. Jisai toliau įtikinsi jį jo pačioj idėjoj, kad tu dary, sėdėdamas kameroj visą gyvenimą darai nusikaltimus, kaip daktaras Moriartis, tas profesorius. Bet jūs kameroj sėdėt vienas. Taip, šiuo metu vienas, taip. Ilgai vienas. Šiuo metu vienas nuo bylos iškėlimo. A. Jo. Nuo bylos iškėlimo vienas, pas mane nuolat kratas daro, aš neturiu jokių telefonų, aš nieko neimu į rankas. Dabar, pavyzdžiui, dėl nuobaudų. Vat kad tu įsivaizduotum, atsipinėk, aš tau pasakau, kai man prašydavo nuobaudas, bet ką. Pas mane, jeigu paskaitytum nuobaudas, tai yra jokinga. Dievas jums teisėjas tiem, kurie sprendimus priemat, komisiją ar dar kažkam, bet paprastas dalykas, paskaitykit mano bylą. Kad aš būčiau kažką padaręs. Aš vat paimu ir iniciatorius, aš paimu ir padarau kažkokį nusižengimą. Nieko nėra. Vieną kartą, vienintelį, 2009 metais aš turėjau telefoną. Nes aš tada apsiženėjau su moterim, labai tas buvo svarbus akcentas, žinai, santykius tos kurstėt, kad aš iš tikro paėmiau telefoną. Galimybės yra, bet aš jo neimu tam, kad aš galėčiau greičiau grįžti namo pas šeimą, kad nedaryt kažkokio nusižengimo. Dabar kas įvyksta toliau? Pas mane, jeigu pažiūrėtum, per visus 18,5 metų nuobaudas atsisakė dirbti. O, eik, kemelį, iš pradžių pati administracija tai pateikė kaip pati subkultūrina tą procesą, kad kemelių valymas zapadluonė, tada tu eik. Tai žiūrėk, dabar tau paprastas pavyzdys, pateikim, vat, kad suprastum situacijos absurdiškumą. Tu, sakykime, inteligentas, džentelmenas, ne, sutikai damą kažkokiam vakarėlį, vat, damas, tu sveikinėsi, tu pabučiuoji ranką, ne, viskas normalu, ne. O dabar įsivaizduok tą pati situaciją, tas pas procesas su rankos bučiavimas, bet ateina moteris kažkokia ir sako, žinai, aš karalienė, tu mano vasalas, bučiuok man ranką, a ne? Tu nebučiuosi dėl to, kad tai jau tau įžeidimas bus. Tai vat lygiai tas pats yra pataisos sistemoje. Jie paverčia darbą va tokiu, kaip subkultūriniu reiškiniu, ir tada eik, žinai, šunie, nusižemink, eik. Nei aš šuo, nei aš nusižeminsiu, eik ant trijų raidžių, atsakymas labai paprastas, paskui tą laivą, žinai. Ir viskas, ir ką, raportas nuobūdo, teismas žiūri, o, atsisakė dirbti, koks jis blogas, ką aš blogo padariau sėdėdamas 18,5 metų, kuriuo aš neturėjau sėdėti netgi tiek, supranti, jeigu už tai, ką aš padarė. Toliau, nuobūdos praviniškėse užėjo į kitą sekciją kavos atsigertą. Aš atvažiavau į Pravieniškės, mano draugas sutikau, žinai, o, sako, sveikas, tai užėjai kavos, pagisėdėsim, atsigersim, žinai, pasidėm, palelekinom, per kameras pamatėt, bėga, man bum nuobauda. Man nuobauda, kad aš parašyta nepraleido pareigūno, žinai, įsivaizduok, Pravieniškėse ten, kur sėdėjau, buvo virtuvė, lauko virtuvėlė tokia, žinai, ir toj lauko virtuvėlė siauras išėjimas. Ir, vat, grinai, laiptukas vienam žmogui, vienoj pusėj turėklas, kitoj pusėj tuja auga, viskas, va. Ir įsivaizduok, kad jie ateina ant kratos ir sako, visi išeikite. Visi išeidinėja ir aš einu paskutinis, žinai, nes aš dar valgiau, kol davalgiau, išeidinėjau paskutinis ir pareigūnas nekantrauja ir trypčioja, žinai, nu, kad aš išeisiu, kad pro mane praeit. Ir jis bando grūstis pro šoną. Ir aš pasisuku ir va taip mes grūdėmės. Stovė už 50 metrų viršininkas tos pamainos, kuriam jau užsakymas duotas man ir rėkia, Lapinskai, tau nuobauda. Visi nueinam, kurie ten buvom, sakom, kam reikalas, kas yra? Sakom, klausyk, būdintis, tu nu nebestum, taip, žinai, nes čia jau bespridėlas gaunasi, taip neturi būti. Aš nieko nepadariau. Sako, tai aš mačiau, kad pareigūnas negalėjo praeiti. O tu, nu, tu vat, pokalbė metu pareigūnas kratą daro. Tu į virtuvį. Ir jisai grįžta po kratos, žinai, prie mūsų prieina, ir jam tas viršininkas sako, tai tau trūkdė kratą daryti, žinai, ir toks tipo, žinai. O tas nesupranta, ko aš noriu, sako, ne. O, taigi praeit trūkdė. Tu sako, kas praeit trūkdė? Nežinau, ne. Tas, nu, taigi Lapinskas, trūkdė praeit. Ai, Lapinskas, taip, trūkdė praeit. A, nu, tai va, matai, viskas, va, trūkdė praeit. Pliaukšt raportą, žinai. Vat pas mane tokios nuobaudos, supranti, už nesąmonės sugalvotas, sukurtas nesąmonės. Pas mane nėra, aš nieko nepažeidinėjau. Aš suprantantis žmogus, kad ta nuobauda tau trukdys išeit. Tai nuobauda, ir jeigu ta byla atsiduria teisme, akivaizdu, kad 20 metų. Vėlgi, jo, tada gaunasi. Lapinskas sėdi. Jo, gaunasi, kad 2005 sausį Lapinskas sėdi iki galo, ir tada visos tos šnekos, pastangos, nesuprantat, kaip yra, bet aš kiek sėdžiu per visus metus, aš nemačiau ne vienos politinės partijos, gal biškį čia į politiką nukrypsiu, žinai, nemačiau ne vienos politinės partijos, kuriai realiai rūpėtų, žinai. Kodėl Lapinskas turi rūpėti? Ne Lapinskas, aplamai įkalinimo sistema. Turėtų rūpėti, nes tavo kaip politiko darbas atstovauti visuomenę, kuri tave išrinko.
ne? Tai reiškia, ir kaliniai yra visuomenės nariai. Ir tau reikia, kad kalinys grįžtų ir nedarytų nusikaltimų. Ne? Labai paprastai. Reiškia, tu turi stimuliuoti mechanizmą, kad jeigu pats nemoki, paimk kitų šalių, kuriom geriausiai tai sekasi. Ten Norvegija ar panašiai pavyzdį ir diek Lietuvoje. Nu, logiška, viskasgi paprasta. Čia kaip verslo kokia įmonė. Ir vat, kada atėjo Laisvės partija, aš pirmą kartą pamačiau, kad žmonės realiai nori, realiai stengiasi, jie realiai, nes aš pats iš savęs, aš absoliutus, 100% demokratas ir liberalas, supranti, nu kaip kiekvienas piratas, žinai, jisai visada už tai, kad bus kuo daugiau laisvės, bus tuo daugiau pinigų. Taip yra, pinigai mėgsta laisvę. Ir kada šaly yra represinė struktūra, pinigų ten nėra, visi gyvena skurdžiai. Paim Kubą ir tom viskas pasakyta. Šalia Amerika, šalia Kuba. Skiria ten nedidelę juostą vandens, o skirtumas dramatiškas, ane? Ir kada tau suteikiama laisvė. Tai vat Lietuvoj laisvės yra labai mažai. Ir dėl to, kuo jos mažiau, to pinigų mažiau. Dėl to, o aš noriu kaip ir kiekvienas žmogus, ko nori iš valstybės. Nori saugumo garantijų, kad valstybė kaip arbitras iš šono prižiūrėtų žmonių tarpusavio bendravimą ir jų santykius. Nesikištų juos, bet neleistų daryti to, kad, nu, žinai, kad mes jeigu norim pabendrauti ir vienas sugalvoja, kad nori muštis, žinai. O arbitras sako, muštis negalima. Nori išsakyti savo nuomonę, išsakykit argumentais, ane? Tai vat, žmogus nori saugumo. Ir jisai nori gyventi patogiai. Nes kiekvienas žmogus supranta, kad jis anksčiau vėliau numirs. Dėl to jis nori gyventi patogiai. O jeigu jis labai jau patogiai ir ilgą laiką gyvena ir jam tai nusibosta, jis tada nori save realizuoti kaip asmenybę. Vat tokie momentai. Tai vat Laisvės partijoje man tas patiko. Jie nedramatizuoja kažkokių nešneka nesąmonių, kad visus pakart, visus nubaust, visus tris kartus nubaust, žinai. Ir tada bus šviesus komunizmas. Taip nėra ir nebus ir nereikia fantazuoti. Tai jie stengiasi, jie daro, bet jų svorio per mažai, nes žmonės nebalsuoja, žmonės neišrinko tie, kad galėtų padaryti lemiamus ėjimus, ir tada jie turi eiti į koalicijas, o koalicijose, jeigu sėdi vėl žmonės, kurie jau vyresnio amžiaus, kurie tos stagnacijos laikais buvo suformuota jų pasaulėžiūra, žinai, kaip man sako, o tu ten kažką ten nusikaltimus ten, žinai, darėjai ten taip ir taip, palauk, o tas, kas mane smerkia, pragyveno mano gyvenimą. Aš kada paauglys buvo 90 metai, supranti, ir į metus 500 nužudimų buvo organizuotų nusikalstamumų. Mano kieme, šalia kieme, už nugaros, kur sėlas gyveno, kiekvienas metais tai vienam kieme nušaudavo ką nors, tai kitam kieme susprogdindavo, supranti. Ir tu tą priėmėjai kaip paauglys gyvenamas kaip normalų. Ir jeigu dabar man 42 metai, aš kitaip tai vertinu, dėl ko? Dėl to, kad laiko perspektyvui žiūriu. O tuo metu aš buvau paauglys, aš baigiau mokyklą ir už kelių metų mane uždarė, viskas. Tai aš važiavau iš inercijos, kaip tuo metu važiavo. Jeigu dabar sako, va, žiūrėkit, kaip fainai, koks šaunuolis, kažkoks ten verslininkas, ar dabar dar madoji koks influenceris, ane, ten, jis ten kažką šoka, maivosi ir va, žiūri ir maladės. Tai tuo metu jį žiūrėtų kaip nesveika ir tuo metu atvirkščiai normaliausias iš visų buvo banditas. Nes jisai turėjo pinigus, jisai turėjo pagarbą, jisai turėjo tikrus draugus, nes kaip juokauja, žinai, kad sėdėjau buvo draugai, dabar liudytai vadinasi, žinai. Tai jisai turėjo draugus, o dėl liudytais, jisai buvo atsidavę šeimai, nes pavyzdžiui, paprastas pavyzdys, žinai, vat, irgi įdomus momentas, kad knygą skaičiau, žinai, ir buvo parašyta, kad prieš 100 metų Italijoje mafija nepriimdavo vyrų neištikimo savo žmonai. Nesakydavo, kad jeigu tu nesugebi būti ištikimas savo žmonai, kaip tu būsi ištikimas savo draugam, jeigu tave kankins. Vat ir viskas, labai paprasta logika. Tai buvo taip. Tai aš tais lekalais vadovaudamasi sužaugau, subrendo mano susiformavo psichiką tuo metu, žinai, ir aš taip gyvenau. Tai va, ir viskas. Ir kada aš sėdau, turėjau 20 metų laiko apmąstymų. Ir labai paprastas dalykas, charakteriai, kaip sakiau, nesikeičia. Jeigu tu protingas, tu liksi protingas, jeigu tu stiprus, tu liksi stiprus, jeigu tu sąžininkas, tu liksi sąžininkas, taip yra ir taip bus. Bet paprasčiausiai tu siekdamas tikslų, tu rinksiesi priemonės tokias, kurios keičiasi kuom. Vat aš atsidėjęs tuos 20 metų, aš kaip buvau sąžiningas, niekada nieko nepakišau, neapšmeižiau, neprivalavau, nieko nepridirbau, aš ne vienos žmonos nesu, nei pridavęs, nei išdavęs, nei dar kažką padaręs, ne vieno žmona, tarp kitko įdomumo dėliai, mano žmona praeita, ane, iš vis jokia forma jos neįmanoma kažkaip prisekti bylą. Tai aš sužinojau iš tėvų, kad pasirodo mano buvusią žmoną apklausę šitoj byloj.
Tai logika, ką sako, jeigu jinai nepadėlų, iš vis kokią formą tu ją apklausi, jinai net negyvena su manim, žinai. Tai dėl ko? Dėl to, kad galvoja, kad klasika bus veiksmų, kad, žinai, įsiskyrė pora ir dabar jinai norės jį, žinai, apšmeišt, apdergti ir kažką prišnekėt. Ant manęs nieko, net žmona jokia negali nieko šnekėti. Pirmas dalykas, kad nėra ką šnekėti, kas liečia nusikaltimus. Antras dalykas, kas liečia asmenybę, aš ne vienai nieko blogo nepadariau. Mai, kuri buvo laisvėje, dėjau visą savo širdį, atidaviau visą gyvenimą, kad jinai būtų laiminga. Mane pasodino, aš supratau, kad jinai laiminga nebus, nes aš sėdėsiu 20 metų, žinai. Mes įsiskyrėm ir jinai gyvena savo gyvenimą, aš savo. Aš apsiženėjau su kita moterim, žinai. Tai vėl galima papasakoti tokią trumpą labai siužetą, kad buvau teisme, žinai, posėdis, eilinis posėdis, ir atvažiavo viena mergina su drauge, žinai, ir ta draugė įsižiūrėjo mane, man parašė laišką ir mes pradėjom susirašinėti. Ir ta draugė pasakojo savo istoriją, žinai, sako, atvažiavau į teismą, tu labai patikai, žinai, man, mano tipažas, žinai, vat noriu pabendrauti, čia lelelė, bet sako, ar tau netrukdo, kad sako, aš nešiu, sako, tokia situacija, aš pastojau, tas, su kuriuo aš draugavau, kada sužinojau, kad aš pastojau, pabėgo, mane paliko, žinai, aš sakau, netrukdo, nu, gyvenimas toksai, žinai, o ką, aš sakau, tu nešiu, o 16 metų dar sėdės, sakau, čia dar neaišku, kur blogiau, žinai. Ir supranti, ir sakau, man tai visiškai netrukdo ir galim ženyti, žinai. Ir mes apsiženėjom, gimė vaikas, jis ne mano biologiškai, bet aš jį priimu kaip savo, aš daviau pavardę, viską, nu, kuriam šeimą, ane, kuriam šeimą taip, kaip mokina pataisos įstaiga. Ir įsivaizduok, mes kūrėm šeimą ir aš paduodu prašymą, nes tuo metu buvo lygtinio paleidimo įstatymai tokie, kad turint mažametį vaiką, viena trečioji eina, žinai. Aš parašiau prašymą, vat, kad gimė vaikas, mano pavardė, mano sūnus, reiškiasi, aš noriu namų, kad galėčiau dalyvauti auklėjime ir padėti aukti vaikui, žinai. Tai mano prašymo nesvarstė. Jį komisija kalėjimo net neperdavė nei teismą, ko jie neturi teisės daryti. Jie rašydavo, žinai kokias atsakymus, kalėjimas yra nepataisos įstaiga. Aš atsiverčiu kodeksą, ten šiam ketvirtas ir šiam antras straipsnis parašyta. Pataisos įstaigų rūšis, dvitaškis. Ir vardina, kalėjimai, pataisos namai ir viską vardina, žinai. Aš prašau kažkio nesąmonį, kreipiuosi į teismą. Teismas vilkina laiką, vilkina pusmetį, metus, viską. Ir paskui vyksta posėdis, sako, ai, mes jūsų svarstymą nesvarstysim, nes prieš dvi dienas pakeitė įstatymą. Dabar jų maina tik tai viena ketvirtoji, žinai. Supranti? Tai va, viskas, nu, supratau, žinai, kad padūrino tai eilinį kartą ir viskas, žinai, ten iš tos pačios serijos, pavyzdžiui, įsivaizduok, aš gaunu 10 metų to kritos, to uždaro režimo, ne, ir 10 metų to vadinamo tais laikais zonos režimo. Nu ir vat, aš sėčiu, žinai, ir o kokia privilegija, žinai, visi galvoja, kad zonai, tai vat labai smagu, nes kambarį 10 žmonių visi bezda, žinai, nu, smagumo jokio, nes nėra privatumo jokio, žinai, tai pliusai kokie būdavo tais laikais, pasimatymai, nes kalėjime būdavo pasimatymai, va kaip čia kabinetas, 4 valandom, nu, tai įsivaizduok, žmona, nu, dieve mano, tai ar tu mylėsis, ar kažką, nu, kaip šiukšlinė, žinai, ta savijauta, ir tikrai minimalios sąlygos, žinai, nemalonu ir viskas blogai, o šita zona, jau tu atvažiuoji ten, tais laikys ten 2 parom, žinai, atvažiuodavo šeima viso, atvažiuodavo maistą, visi sėdi, stalas, nu, pagyvena 2 dienas, ten į 3 mėnesius, kaip, vat, šeima laisvė, žinai. Nu, ir visi, vat, to norėdavo, žinai, pagrindinis čia ir buvo dalykas, dėl ko žmogus iš kritos veržėsi į zoną. Ir aš rašau prašymą, žinai, kad remiantis tokiu ten įstatymu, neatsimenu, koks straipsnis, bet pusę atsidėjus kritos, galima išvažiuoti į zoną, žinai, rašyti prašymą, jeigu teismas leidžia. Nu ir aš vat parašau tą prašymą. Aš prisegu prie prašymo precedentus. Tai yra tų kalinių, kurie identišką situaciją turėjo 20 metų bausmę, 10 metų uždaro režimo ir po 5 metų paprašė ir išvažiavo į zoną. Man teismas atmeta. Bet atmeta nes tokį formuluotę, kad tu blogas ar ką. Sako, mes dabar traktuojam visai kitaip. Įstatymą nepasikeitė ne viena raidė. Įstatymas net perkeltas iš sovietinio kodeksų iš šiam 2 ar šiam 4 metų. Bet nusprendė traktuoti kitaip. Ir dabar pasirodo, kad jie pusę skaičiuoja nu visus roko. Nors įstatymė parašyta, kad nu, nu, nu uždaro, žinai. Taip yra. Bet jo. Iš ten prie tos antros žmonos, jie išsiskyrė ir apsiženė su trečia.
Jo, apsiženėjau su trečia. Dabar jau susilaukėt vaikos. Ne, dabar čia gaunas ketvirta. Nes jo, čia iš tikrųjų apsiženėjau su trečia, bet realiai kaip ketvirta. Nu, aš vyras geras. Prasėdėdavom, mes 5 metus prabūdom kartu. Aš ne vienos žmonos neišdaviau, nepavedžiau, aš nieko nepadariau. Aš niekada nemelavau, aš visada rodžiau maksimalią pagarbą, meilį ir dėmesį, supranti. Bet žiūrėk iš kitos pusės. Moteris 5 metus su terbom važinė pas tave į pasimatymus, jinai gauna laiškus tavo neapsikabinimą, ne dar kažką po darbo bučinuką, žinai, o kažkokius laiškus, skambini per tą taksofoną, nu tas visas vat, paprasta ta būtis, žinai, nemalonė tokia būtis. Ir jinai pavarksta. Jinai pavarksta, praeina 5 metai ir mes įsiskiriam ir nei aš kaltinu antros pusės dėl to, kad viskas normalu, žinai, žinai, aš moters vietoj, žinai, gal aš visą gyvenimą važinėčiau, nes man toks charakteris, kad aš niekada nepasiduodu. Bet kiti žmonės netokie, nu jie pasiduoda, jie sulūžta psichologiškai ir viskas, žinai. O dabartinė... Dabartinė ketvirta. Nu, jeigu ženėmės, tada trečia. Bet jeigu su ta vadinama sugyventinė, tada ketvirta, žinai. Tai trečia, aš manau, nieko. Nu, irgi ką, važinėjo po zonas, lankė mane ir tiek, žinai. Nu, ir viskas. Ir po 5 metų pavargo, žinai. Ką, nu, ir įsiskyrėm. Kaip ketvirta, dabar laukia jų išėjimo. Su ketvirta arba su trečia, kaip pavadinti, žinai, galiu pasakyti viskas kitaip, iš tikro. Viskas kitaip, nes, supranti, su... Tom žmonom būdavo gal kaip daugumoje šeimų, žinai, būdavo dramų, būdavo pasibarimų, būdavo gerų dalykų, žinai, nes kada įvyksta pasibarimas, tada kada charakteriai nesutampa, sprendimai nesutampa, vieno norai vieni, kito norai kiti, žinai, ir tu bandai ją pagal savo norus pritemti, jinai pagal savo, nu ir va tas vyksta, žinai. Tai vieninteliai tokie santykiai unikalūs iš vis išskirtiniai, dėl to aš... Iki dabar negaliu nustoti stebėtis savo dabartinę žmoną, kad mes 3 metus kartu mes iš vis nesipykstam. Nėra dėl ko. Visiškai vienoda pasaulėžiūra, vienodas mąstymas, vienodi tikslai, vienodi norai. Atrodo, kad realiai, vat, kai filmuose sako, tavo antra puselė. Ir vat aš ir žmonai nekartą tą sakiau, žinai, sakau sūnus, kada paauks, nes dabar gaunasi, kad 3 sūnus augina, žinai, du mano, vienas iš praeitos santokos. Neseniai pagimdėt? Jo, vieną sūnų pagimdė va dabar 29 gegužės, o kitą sūnų pagimdė praeitais metais 24. Tai va dar jokas, kad per vieną savaitę visi 3 mes gimė. Žinai, vienas sūnus 23, aš 24, o kitas sūnus 29. Tai esmė kame, kad aš ir sakau, sūnus kada paauks ir kada klaus tėvai, kaip va, su moterim, žinai, santykiuose, kas pagrindinis dalykas, ar kas svarbiausia, ar dar kažką. Vat vienas dalykas, pasakysiu taip, nori gyventi kaip visi, tai rinkis ten bet ką, kas tuo metu patiko, ar taip galvoji. Bet jeigu tu nori su viena pragyventi visą gyvenimą, rinkis tą moterį, kur nebus dėl ko pyktis. Kur nebus jokių kažkokių skirtumų, nieko, nebus dėl ko apsišlifuoti. Nes paprastas dalykas, žmonės nesikeičia. Tu nesikeiti, aš nesikeičiu, operatorius nesikeičia, ne? Žmonės tokie lieka, nes, na, jisai va, toks yra jo charakteris, ne? Ir kas atsitinka, kad kada tau žmoguje bado kažkokie dalykai, vat man nepatinka tas, man nepatinka tas, man nepatinka tas. Tu tikiesi, kad žmoguje tai pakeisi, ar laikas tai pakeis, ar dar kažką. Ir žmogus tavyje mato, kas jam nepatinka ir nori pakeisti. Ir va čia ir gaunasi, anksčiau vėliau ties šitom vietom ir išsiskiria žmonės. Supranti, tai nes tada tie santykiai turi tokių, žinai, kaip spigliukus ir tie spigliukai kažkada nustoja, nu, pavarksta nuo to badimo. Tai vat su tom žmonom dėl to skaitikį ir įsiskyrėm, žinai, kad būdavo kažkokios va vietos, kurios jom nepatikdavo manyje, man nepatikdavo juose, žinai, lyg ir viskas gerai, bet lyg ir biški pabado ir va taip gyveni, taip šlifuojasi, tikėsi, kad viskas gerai ir paskui po 5 metų, žinai, jau pavarksta, išsenka, žinai, aš, žinai, tai nepasiduodu, žinai, maikė plėšausi, žinai, o tavo vyras ir viskas, žinai, bet per prievartą mylimas nebūsi, nu, žinai, jeigu moteris nori skirtis, įsiskiria ir viskas, ir mes įsiskiriam, žinai, tai vat ir gavosi taip, kad įsiskiriam ir vat su dabartinė žmona visiškai viskas kitaip, žinai, ir dėl to ir iškart vaikai gimsta ir viskas, ir žmona va tokia, vat, jinai kaip titnagas, sakau, kaip granitas, žinai, nes atrodo mažytė, smulkutė, žinai, o charakteris unikalus, įsivaizduok paprastą situaciją, kad iš praeitos santokos berniukui 6 metai, bet jis dar kažką supranta, jau jisai, nu, vaikas, ane? O dabar mano sūnus vienas metu, kai ką tik suėjo, tai jis net nešneka, tik bėgioja ir visur rankas kiša ir viskas ją vidovo, ane? O kitas sūnus ką tik gimė, jam dar degliukai pilvukas suka, žinai, naktim nemiega ir įsivaizduok, ir jinai moteris, jinai juos tempia.
aš nenusikaltėlis šiuo metu, kad uždirbčiau pinigus, jei išlaikyčiau, jinkai ponė sėdėtų. Jinai užsidirba pati. Jinai užsidirba pati, jinai prieuginė plaukus, jinai pardavinėja šampūnus, tas visokius kondicionierius, ten viską, žinai. Nu, žodžiu, jinai sukasi viską kaip gali, žinai. Negali eiti darbą, sėdi ant telefono dirba, žinai. Negali ant telefono, jinai darba. Negali dirbti darbe priema namuose. Vat taip, vat, žinai. Dėl to sakau, mano ir tėvai, žinai, vat, padeda kiek gali ir žavėsi, sako, nu, nereali marti, žinai, kaip mama pasakė, sako, tokį marčią turėdama ir sent nebijau, žinai. Tai va, na, va tokia va situacija. Tai ką, gal to ir baigime? Tuom ir baigime. Sugrįžti į laisvą pas žmoną. Nu, tai va, ir ačiū, ačiū. Jums ačiū, kad aplankot ir kad duodat informaciją visuomeniai, kaip, kaip yra. Nes iš tikrųjų labai dažnai būna, kad spalvos skiriasi, kada, kada atveria akis, nusiemė akinius. Tai va, ir šiuo atveju. Tai va.